Dėstu, žiūrėkit, 19 amžiaus pabaiga, 20 pradžia. Turime tokį fainą dalyką – britų idealizmas. Bradley, McTaggartas, Collingwoodas. Kompanija rašo gerus dalykus, mąsto apie laikos potencialumą, apie absoliutą. Ir kas turi atsitikti tuometinėje laiko dvasioje, kad per 10 metų, gal biškį ilgiau, ta visa mokykla ir tas visas mąstymo pagrindas visiškai dingsta. Atina Russellas, Moras ir Frege ir visiškai pakeičia paradigmą. Čia yra klausimas iš dviejų pusių. Viena pusė tai yra turbūt nebūtinai labai konceptuali. Aš nesu susipažinęs su Bradlio ar McTaggarto biografijomis ir negalėčiau pasakyti, kas jiems atsitiko, kad jie, reiškia, nustumti, tarkime, buvo nuo scenos šiek tiek. Bet aš įtariu, kad Moras ir Russellas turėjo labai didelę charizmą. Ir ta prasme, kad jie turėjo įtaigos nemažai ir turėjo daug energijos labai dirbdami tam laukia. Ir aš neabejoju, kad šitas dalykas yra šiandien irgi ypatingai ryškus. Bet sakau, aš nenoriu taikyti būtinai to, tai spekuliatyviai, sakau, vienas iš spėjimų, kurie galėtų būti, tai yra susiję grinai su para akademiniais ir su labiau asmeniniais ir tokiais tarsi, nu ne tai, kad viešųjų ryšių, bet tokiais, reiškia, elementais, kurie galios santykius akademinius kartais perdėlioja būtent savo sąskaitą, o ne turinio sąskaitą. Nu, kažkuria prasme mes matome tai dabar, kalbėdami apie tą Nobelio premiją, Šikšniui suteiktą ir panašiai, kai aišku yra, kad aš nenoriu pasakyti, kad Šikšniui trūksta charizmos, bet Šikšniui trūko gerokai PR-o ir viešųjų ryšių ir pinigų. Tai vat, daug yra tokių atvejų, kai galima lyginti kažkokias tai stovyklas ar platformas ir matosi, kad tam tikra publika uždominuoja. Tiesiog uždominuoja dėl to, kad jie labai yra patologiškai darbštus, sakykime taip, reiškia, ir jie yra nesveikai aktyvūs. Jie visur dalyvauja, jie visur kalba, visur nebūtinai kiekvieną kartą kažką naujo pasako, bet kartoja tą patį ir suka, reiškia, ir įsuka savo sekėjų ratą ir pradeda dirbti. Tai aš manau, kad kažkoks sociologinis elementas gali būti šitame reikale. Šioks toks, jis aišku, gali būti galbūt susijęs ir su permainu kažkokiu tai noru. O kitas dalykas tai yra tas, kad nu, Frege'as ir Russell'o ypatingai, Moras čia šitoje vietoje yra mažiau prikišęs, sakykime, savo pirštus, bet Frege'as ir Russell'o patrauklumas tam tikram, reiškia, segmentui buvo susijęs su proveržiu logikos, specifiškai logikos pasiekimus, reiškia, logikos istorijoje pačiu. Ir aš manau, kad ten buvo toksai labai didelis inovacijos pažadas, iš tikrųjų užtaisas formaliosios logikos, kuri dabar tapusi, reiškia, simbolinė logika ir Frege'as suformuluota, kaip, reiškia, tų daugiaviečių predikatų logika, tokios idealios mąstymo kalbos, mąstymo struktūras perteikiančios be įvairių dviprasmiškumų ir be jokių, reiškia, tenai, kiek tik tai įmanoma, na, miglotų ir įvairiais būdais nepatrauklių dalykų, jisai turėjo tokį pažadą, kaip mes galime įsivaizduoti, kuris gali būti patrauklus. Tai žadėjo pagaliau toj filosofijos istorijoje, kurioje va, šitiek kartų buvo ten pakilimai ir nusileidimai, galų gale įnešti kažkokį tai visiškai kitokį požiūrį, kitą prieigą. Tai Moras šitoj vietoj tikrai nebuvo esmingai, reiškia, susirišęs su formaliaja logika, bet Russell'as ir Frege, tiek kiek Russell'as tą Frege įtraukė. Nu, Frege pats nebuvo labai aktyvus ten tų judėjimų dalyvis, bet jisai davė tos konceptualius pagrindus nemažą dalymą. Aš manau, kad logikos pažadas čia irgi buvo ne paskutiniai vietoj. Metafizika, kaip ten bebūtų, ypač spekuliatyvioji metafizika, jinai turi tokį bet čia kalbu visiškai taip, reiškia, neatsakingai, nuojautą tokią sakau savo. Man atrodo, kad jinai turi tam tikrą polinkį į išsikvėpimą. Jinai turi tam tikrą, reiškia, jinai uždega, jinai yra įdomi, bet kai ją daug žmonių įninka ir atsiranda mokykla, kažkokia komanda, jinai gali išvirsti tokią
ne tai, kad scholastinė, bet jau į ganėtinai išmindžiotą teritoriją, iš kurios toliau jau nebeaišku, kur eiti. Ir man atrodo, kad panašiai atsitiko Raselui bent jau ir Morui, kai jie pradėjo galvoti, kad britų idealizmas jis niekur neveda. Jisai tolina mus nuo tikrovės, o neartina prie jos. Tam tikrą prasme Raselo ten ta garsioji frazė matematinė filosofija ir robust sense of reality. Mums rūpi, reiškia, tasai labai toksai kietas, tvirtas, stipriai išreikštas realybės pojūtis ir mes norime, kad filosofija, reiškia, logikos pagalba ir panašiai tą realybės pojūtį kažkaip realizuotų ir leistų mums apčiuopti. Ir jų nusivylimas to britų idealizmu nemaža dalyma, man atrodo, ir buvo susijęs su tuo, kad jie jautė tą nutolimą nuo realybės. Ir ta metafizika, tokia, kokia, reiškia, va, ta spekuliatyvioji, ta neo-hegelinė Bradlio ar McTaggart'o, ten ypatingai, reiškia, tie visi begalinių regresų kvepiantys dalykai, jie nebeturėjo to pažado, vat naujumo, reiškia, ir kažkokios tai proveržio ar apskritai vystymo tolyn galimybės tenai pradėjo trūkti. O jeigu pažiūrėt kultūrinės psichologijos terminais, ar netrodo pakankamai toks svetimkūnis biškį? Šitą tokia sunki, tokia metafizika, idealizmas anglų, nu, tokiam empiristiniam mąstymė. Jinai keistai atrodo toje tradicijoje, iš tikrųjų, ir kažkuria prasme iš britų tokio chrestomatinio supratimų, kas yra britų filosofija, tai dažnai turbūt iškrenta, nes idealistai tai visiek yra hegelininkai, yra dabar, nu, kažkur tai labiau į Vokietiją tai yra jis, tų klasikinis idealizmas, tai čia yra vokiečių mokykla, ir jis vaizduoja, kad nu, britai tenai ja, nebūtinai buvo. Tarsi taip atrodytų, bet realiai, turbūt, jeigu mes nusikeltume į 19 amžiaus pabaigą, tai mes ten visose katedrose, reiškia, profesūros pozicijose, tai matytume tik tai tos žmonės. Jokių kažkokių ypatingai ten empiristiškai nusiteikusių žmonių ten nebuvo. Bet kita vertus, reiškia, jeigu žiūrėtume į tą britų empirizmą, ne, ir bandytume konceptualiai paknisti, tai nuosekliai, ar ne, nuo pradinio, reiškia, loko tenai to įgimtų idėjų neįgimo ir bandymo, reiškia, redukuoti visą pažinimo pagrindą į jūsinį patyrimą, mes prieiname iš pradžių prie Berklio. Mm-hmm. To, nežinau, kodėl, reiškia, lietuviškai taip ir likę, yra Berklis, nu, britai sako Barklis, reiškia, ir nuo Barklio mes ateiname prie Jumo. Ir tenai yra, aišku, nėra metafizikos, Jumas neturi metafizikos, bet mes galėtume sakyti, Berklio atveju, tai tas idealistinis užtaisas ten, empirizmo idealistinis užtaisas, reiškia, pats empirizmas iš savęs, jisai neša labai nemažą dalimi idealistinės nuostatas. Aš netgi sakyčiau, kad ir vėlesnė ta empirizmo forma, tas išgarsėjęs loginis empirizmas, jis irgi nemenkai yra tokio, reiškia, turi fenomenalistinių tokių priemaišų, nes gale vis tiek viskas yra bandoma suvesti į protokolinius teiginius, į tokį į patyrimo teiginius. Kitaip sakant, fiziniai objektai yra redukuojami į patyrimus. Tai čia irgi yra tam tikro. Nu, tai nėra absoliutusis idealizmas, bet subjektyviojų idealizmų beveik galėtum pavadinti. Aš visą laiką galvojau, kad antimetafiziškumas jau yra metafizinė pozicija. Jūs sako, kad Humas nėra metafizikas, bet... Nu, sisteminės metafizikos pasi nerasi. Jo. Ta prasme, kad nusiteikimas, reiškia, bent jau tokio gan griežto susilaikymo nuo ontologinių klausimų sprendimų. Galėtum sakyti, tai jo, ir epistemologija irgi yra kažkaip prasme metafizika. Čia mes galim prieiti prie klausimo, kaip metafizika, reiškia, reikėtų apibrėžti, ir ar metafizika yra tik ontologija, ar metafizika yra ir epistemologija, ar dar kažkas tai kito, kas yra ontologijos ir metafizikos santykis, tai... Čia į tuos veltis, aišku, nesinorėtų reikalus, bet įsivaizduoju, kad Jumas, nu bent jau vat, mūsų profesorius Nekrašas, štai vienas iš turbūt geriausių pozityvizmo, sakyčiau, ir loginio tame tarpe pozityvizmo ir empirizmo specialistų mūsų regione, tai jisai veda tą pozityvizmo antimetafizinės nuostatas, be kita ko, aiškiai, irgi nuo Jumo. Tai klasikinė, reiškia, ta vat, metafizikos prasme, tai ten mes turime. Aišku, galima sakyti, susilaikimas nuo metafizikos irgi yra metafizika, bet jinai yra tokia vat, negatyvioji metafizika. Kaip ir kokia nors ten negatyvioji teologija galėtų galbūt, kur
tai nieko nepavirsta kažkokiu intelektualiniu produktu, reiškia, tas tokia metafizika. Pavirsta tik tai... Išskyrus Konto atveju. Nu, jo, Konto atveju galbūt tenai turime, reiškia, tą kažkokias tai net ir religijos, reiškia, ten tą idėją, bet... Aš nežinau, ar Konto antimetafizinė nuostata yra pavirtusi, kad yra labai produktyvi metafizika. Nu, čia reikėtų pasiimti, reiškia, pozityviosios filosofijos kursą ir versti jį. Antimetafiziškumo pažadas, jisai po to, kažkaip, jeigu minėjom, kad spekuliatyvus metafiziškumas jisai išsenka, bet taip graduoliai. Tai su loginiu pozityvizmu gavosi, kad jis tiesiog, nu, aš kiek pamenu, tiesiog buvo vienas pranešimas skaitytas, Quine'o. Ir ta knygelė išleista, bet nepabėgant tenais, grįžtant prie jūsų to pažado, dėl ko analitinė filosofija taip greit išplito, tiek pas Britus, tiek Amerikoje. Tai pažadas buvo, kad per loginę, logikos ir kalbos jungti, pažinti tikrovę. Nes tiesiog man iki šiol labai keista yra suvokti, kaip taip, sakykime, mes kada matom tos dažniausiai sąlyginius taksonominius pažymėjimus, modernybė, dar kažkas, visą laiką matom tam tikrą pakankamai ilgai laiko užtrunkantį pasiruošimą. Iki Dekarto yra autorių, kurie mums rodo, kad artėja link to, kad Dekartas tikrai nebuvo paukštis vienas. Bet vat, su šituo įveikiu man tikrai iš tikrųjų labai keista yra. Mes turim Frege, kuris iš mės tiesiog sprendžia aritmetikos problemos. Jis atėdė, kad aritmetika yra logika. Ir tada atėna Russell'as. Jo, bet Frege'ai, pavyzdžiui, Frege'ai, net ir Russell'ui, bet Frege'ai ypatingai, tai antimetafiziškumo prikišti mes negalėtume. Frege'as, pavyzdžiui, laikyti antimetafiziku nelabai išeina. Frege, kaip jūs ir sakote, jisai sprendė aritmetikos problemą. Bet Frege'as aritmetikos problema buvo tam tikrą prasme tik tai specifinis atvejis. Gerokai bendresnės problemos, tai yra, kaip įmanomas yra aritmetinis arba matematinis žinojimas, kaip įmanomas yra matematinis pažinimas. Tam tikrą prasme Frege sprendė Kanto problemą, tik tai jisai gynė atsakymą į šitą problemą kitokį negu Kantas. Frege skiriasi nuo Kanto to, kad jisai tvirtino, jog aritmetikos teiginiai yra analitiniai teiginiai. Skirtingai negu Kantas, kuris teigia, kad jie yra sintetiniai, tai Frege bandė sukurti va, tą logicistinę platformą ir kaip tik kurios tikslams jisai ir sukūrė tą logiką, kuri šiandien liko, reiškia, pergyveno ir jo logicizmą, ir visus kitus savo pritaikymo būdus, ta daugiaviečių predikatų logika su tapatybė yra išsaugota, reiškia, mūsų labai branginama ir dėstoma visose įvadiniuose kursuose. Bet pats Frege, reiškia, sprendė iš tikrųjų tai ganėtinai nu, bendrą klausimą, tik tai specifinių pavidalų, kaip įmanomas bendrybės abstrakčių objektų arba universalijų pažinimas, konkrečiai skaičių atveju. Ir tai vedė jį prie įvairių klausimų susijusių su tas matematinės ontologijos klausimas ir jo sprendimo, kuris tenkintų Frege ieškojimas, jisai jį privedė prie semantinių klausimų. Ir ta kalbos problematika atsiranda Frege'ės akiratyje kaip labai relevantiška, sprendžiant tą klausimą, kurį Frege formuluoja labai, nu, tam tikrą prasme, artimai Husserliui, nes Husserlis irgi panašių metų tyrinėjo iš aritmetikos klausimus, kaip skaičiai yra mums duoti. Frege'ės klausimas yra, kaip mes su tais skaičiais aiškia, susipažįstame, kaip jie mums yra duoti. Ir tai, ką Frege bandė padaryti, va, tas logicizmas, tai įgavo jau, čia vėl mes dabar ateiname taip pirmyn, atgal šokinėjame per dešimtmečius ir šimtmečius, bet jisai įgavo ganėtinai keistų pavidalų, loginių empiristų, pavyzdžiui, Karna po rankose, reiškia, tas Frege'ės logicizmas, jisai yra pavirtęs kai kuo kitu, negu jisai buvo pačiam Frege'ai, nes Karna pasinorėjo atlikti, reiškia, tą visišką, reiškia, aritmetikos teiginių redukciją į analitinius tuos teiginius, nors Frege'ė tuo tarpu, reiškia, negalvojo, kad
tas aritmetikos teiginių analitiškumas yra nu, nieko nereprezentuojantis. Analitiškumas tai leidžia pažinti tuos objektus, bet patys objektai yra savarankiškai egzistuojantis. Skaičius Frege'i yra savarankiškai egzistuojantis objektas ir jo klausimas yra, kaip įmanoma skaičius, kurie nėra empiriškai duoti, jisai buvo antiempiristas. Šitoj vietoj tai buvo platesnės jo antipsichologistinės programos dalis, atmesti reiškia empirinę matematikos pažinimo traktuotę, atmesti į tokią subjektyviam idealizmui būdingą matematikos reiškia traktuotę ir surasti tokią platonistišką, realistinę skaičių, kaip savarankiškai egzistuojančių esinių pažinimo formą. Tai klausimas buvo, reiškia, kaip Frege'is ir Russell'o mokykla, reiškia, įgauna tam tikrą tą, nu, tokią galę, sakykime, ar ne, jinai pavirsta pozitivizmu ir paskui išnyksta visiškai. Ar jinai tam pareiškia vėl metafizinę, jinai susimetafizina tam tikrą prasme. Reiškia, va, tas antimetafiziškumas, kurio nebuvo šiaip jau visiškai nebuvo, sakyčiau. Pas Frege'ą buvo antipsichologizmas. Jam didesnis priešas buvo psichologizmas, negu, aiškia, ta subjektivizacija ir su psichologinimas visako buvo daug didesnė bėda, negu su metafizinimas. Russell'ui su metafizinimas, tai galbūt buvo tik tai tiek, kiek tai susiję su tuo absoliučiuoju idealizmu blogybė, o ta tikra tokį antimetafizinį pavidalą, kuris ir šiandien turbūt su analitinė filosofija kartais dar yra toks, tarsi kaip stigma, reiškia, kaip šešėlis velkasi paskui ją, tai yra ta antimetafizinė nuostata, kurią mes turime vienos ratelio, reiškia, toj verifikacionistiniai programai, kurie sako, kad dabar reikia pritaikyti verifikacinį metodą, išsiaiškinti vieną kartą visiems laikam su metafizikos teiginiais. Karnapas, reiškia, publikuoja savo garsųjį tekstą metafizikos įveika kalbos loginės analizės būdu, išanalizuoja Heidegerio, reiškia, keletą teiginių, suranda, nu, net ne teiginių, sakinių, reiškia, keletą Heideggerio sakinių, suranda, kad tenai yra visiškai nulis, bet kokio, reiškia, prasminio turinio. Ir atrodo, kad štai analitinė filosofija tokia ir turi būti, analizuoti, reiškia, metafizinius teiginius ir rodyti, kad juose nėra jokio turinio, bet ilgainiui pradeda aiškėti, kad šitie griežti, tokie kaip replės, reiškia, taikomi verifikaciniai kriterijai, kurie, tarp kitko, neatėjo iš Frege'is ar neatėjo net iš Russell'o. Ir net iš Wittgensteino jie ne visiškai ateinantis buvo. Bet jie turėjo sąšaukų su amerikiečių pragmatistų kai kuriais darbais, su Pearso, su reiškia, pragmatinė tiesos samprata. Dėl ko jie galėjo, reiškia, tam tikras prielaidas atrasti ir tam tikrą įdirbį iki jų, reiškia, einantį Amerikoje, kai antro pasaulinio karo metu, reiškia, ta visa Vienos publika ir tas centras, reiškia, faktiškai analitinės filosofijos centras vis dėlto nebuvo Anglija, reiškia, tai nebuvo, Russell'as taip, ten, Moras, reiškia, yra ten, bet maždaug kokiam, reiškia, trečiam, ketvirtam dešimtmetyje, tai gyvenimas vyrė tarp Berlyno ir Vienos kažkur, tai reiškia, Reichenbachas, Karnapas ir taip toliau. Ir ta visa publika iškeliauja į JAV. Ir JAV jie atranda tam tikras, reiškia, tam tikrą dirvą, kurią jau buvo kažkiek paruošę ir amerikiečių pragmatistai. Tai kodėl jie taip išplito? Nu, vat jie išplito dėl, vėlgi turime tokią labai paprastą istorinę aplinkybę, dėl imigracijos priverstinės į Ameriką, kurioje atrado institucinį pagrindą, ar ne, savo idėjų tai plėtrai ir rado institucinį pagrindą turbūt, kuris savaime vėlgi turėjo ten tą norą generuoti progreso kažkokią tai idėją, čia jie atsiveža, reiškia, tą pažangos idėją, užkerpėjusius filosofijos, reiškia, katedras ir departamentus šiek tiek pagyvinti, tiek, kiek jie jau tenai, reiškia, per daug yra užmirę ir tas pradeda nu, kažkaip labai aktyviai veikti. Tai aš nemanau, kad tas loginio pozityvizmo, sakykime, išpopuliarėjimas ar analitinės filosofijos išpopuliarėjimas tam tikrų metų, kad jis apėmė ten visą Europą. Pavyzdžiui, nu, rytų Europoje mes nepasakytume, kad yra Lenkų, reiškia, ta Lvovo Varšuvos mokykla, ir jinai yra analitinė filosofija, tikrai to žodžio prasme, nu, čia va taip būtų keblų pasakyti. Tarskis tarsi yra analitinės tradicijos žmogus, vėlgi va dar vienas, ar ne, toksai tarsi liudijimas, kad ne Anglija buvo ten tas epicentras visas. Kiek jie, reiškia, va, išsiplečia po pasaulį ir ar tikrai išsiplečia. Čia dar yra atskiras klausimas, kiek mes iš tikrųjų nepervertiname tų amerikietiškų universitetų, kuriuose visą tai nu, išsiplėtojame.
Lietuvoje, pavyzdžiui, analitinė filosofija niekada nebuvo taip rimtai ant abiejų kojų atsistojus. Jokios tokios mokyklos mes čia neturėjome. Nekalbant apie, reiškiai, jau čia vėlesnius laikus, bet tarpukariu tai apskritai vargu ar kas nors tokį dalyką kaip loginė kalbos analizė dėstė čia kur nors Kaune. Vilniuje galbūt lenkiškai, reiškia, Stepono Batoro universitete. Kaune logika dėstė Sezemanas ir ten prieiga buvo tokia labai labai tradicinė. Dabar sakėt, tos moderniosios teiginių ar predikantų logikos ten programoje visiškai nebuvo, buvo eksplicitiškai Sezemano paskaitose yra pasakyta, kad tai yra beviltiškas dalykas, mes to neužsiminėsime. O tai buvo aristotelinė tada? Galvas? Jo, subjekto predikato, savokų analizė, terminų pagrindų, grįsta logika. Man kažkaip atrodo, kad mes dabar kalbam, reikia fiksuoti čia esminį mito gamintoje, tai va, tas loginis pozitivizmas. Jūs esate sakę savo paskatoje, kad vienas iš iki šiol gajausių mitų yra tapatinamas analitinės filosofijos su loginiu pozitivizmu. Grįžtam prie to, ką mes kalbėjom, metafizika, yra tokie autoriai, pavyzdžiui, Whiteheadas, kur aš nebijoju, kad jie dinksta iš historiografijos filosofijos dėka pozitivizmu. Dėl savo ten procesų filosofijos vėlesnės. Tas pats yra labai keistas tekstas Moro apie ranką. Kur po to Finkelšteinas tokį knygelį apie tikrumą jis bando. Koks yra, kaip jūs skirtumėt ankstyvosios analitinės filosofijos esminį skirtumą ir jau postpozityvistinės analitinės filosofijos esminį skirtumą. Turint omenyje, prisimenant, kad Karnapas tas verifikanizmas yra dead horse, šiandien nėra ką kalbėti, bet vėlyvajam Karnapė man tas, kada jis pradeda kalbėti apie tikimybinį, apie probabilities, kurio iš vietų mes sakom, kad ties čia jau yra post-pozitivizm. Aš nežinau, ar mes iš Karnapo galim tikėtis tokio aiškaus postpozitivizmo. Man atrodo, kad postpozitivizmas atsiranda labiau su Quine'u turbūt. Ir su ta Quine'o, jo pranešimu, to garsiojo, apie dvi empirizmo dogmas. Kuriame, iš esmės, Quine'as kaip vieną iš dviejų empirizmo dogmų ištraukia įsitikinimą, kad egzistuoja perskyra tarp analitinių ir sintetinių teiginių, kuri iš esmės buvo turbūt labai svarbus, toksai kertinis beveik atramos taškas, toksai, jeigu koloną, nešantį faktiškai koloną. Kanto palikimas. Tos loginio pozitivizmo, ir loginio empirizmo sistemos. Nešanti tą prasme, kad analitinių ir sintetinių teiginių perskyra, jinai nemažą dalimi leido tvarkytis su matematiniu pažinimu, ne su ontologintu, ne su metafizintu matematiniu teiginių sutvarkimu, grinai semantinė prieiga, paverčiant juos analitiniais teiginiais, leido susitvarkyti su fakto, tam tikrų, tikėtis pateikti pagrindų analitinės sintetinės skirties fakto apibrėžimą, kaip to, kas yra išreiškiamas sintetiniu teiginiu. Ir turint tą fakto supratimą, leido toliau eiti ir bandyti atskirti, faktinius teiginius nuo nefaktinių teiginių ir atriboti tada etiką, atriboti, estetiką, visą aksiologiją nustumti į šoną. Ir apskritai imtis tų visų demarkacinių, braižimų, tų linijų aiškių, kurios atskiria mokslą nuo nemokslo. Ir štai čia Quine'as, ateina ir perskaito tą pranešimą, visus palieka išsižiojusius, dėl to jisai sako, žiūrėkite, mes kaip empiristai šitokios skirties absoliučiai neturim jokių prielaidų priimti. Nėra būdo, empiriškai pagrysti šitą mūsų nuostatą, kuri iš esmės, visą mūsų empirizmą laiko. Ir vienas iš tokių, mitų, kaip sakote, yra tai, kad analitinė filosofija yra loginis pozitivizmas. Jinai išlieka loginė ir po to pozitivizmo. Tam tikrai prasme, Quine'as irgi yra logikas, ir jisai daro tą loginę, dabar jau empirizmo analizę, ir jisai atseka,
kad tos skirties nėra ir ta reiškia loginė tradicija, analitinė tradicija tęsiasi. Jisai analizuoja, bet jis nepripažįsta, kad yra kokie nors analitiniai teiginiai. Koenas pasiūlo, reiškia, kitokį požiūrį, kitokį empirizmą ir tam tikrą prasme dar ir šiandien daug kas gūšė pečiais ir sako, nu bet ar tikrai Koeno pasiūlytą empirizmo formą dar galima apskritai laikyti empirizmu, kokiu nors pavidalu. Kiek Koeno, reiškia, holizme, holistinėme, reiškia, pažinimo supratime, yra empirizmo, kiek ten empirikos jame yra. Tai va tas perėjimas į postpozityvizmą, man atrodo, įvyksta visų pirma, reiškia, per vidinę grinai kritiką, per vidinę tos kolonos, reiškia, griūti, išmušimą jos. Tada griūna iš karto faktų ir vertybių perskyra, kuri buvo labai svarbi, nu, ją labai sunku yra pagrįsti, nes tai praktiškai faktų ir vertybių perskyra taip laikėsi, reiškia, kaip ant raidės, ant analitinių sintetinių teiginių perskyros. Ir atsidaro, reiškia, vat, įvairūs keliai ieškoti naujų dabar demarkacijų, reiškia, kaip vėl atriboti tą metafiziką, kaip nuo jos atsiriboti. Tai Koenas, nepaisant to, kad jisai, sakykime, laikė save tokiu, reiškia, holistiniu empiristu ir sakė, kad prieš patyrimo tribunolą dabar turi visas mūsų žinojimas inkorporė, reiškia, būti išstatytas, o ne po vieną teiginį. Ir antroji empirizmo dogma kaip tik buvo tai, kad galima po vieną teiginį kažkaip tai tikrinti patyrimu. Sakė, nu negali vieno teiginio, vienos minties kažkas patyrimu patikrinti, tu turi tikrinti visą tinklą, nes vieną teiginį patikrinęs. Tu gali nustatyti, kad jis klaidingas, bet jeigu pakeisi kitus teiginius tam tinkle, tai staiga pasikeis ir statusas štai šito savo tavo teiginio. Tai holistinė prieiga yra vienas kelias, kitas kelias yra nu, atsiveriantis po truputį, bet jau iš kitos linijos, aiškia, slenkantis atgal, taip sakant, kur vyksta slinktis į analitinę filosofiją metafizikos vėl, tai yra visiškai antikvainiška, yra iš priešingos pusės, tai yra per modalinę logiką. Metafizikos, aiškia, sugrįžimas per galimybių ir būtinumo pažinimą, kuris irgi niekaip negalėjo būti adekvačiai pasiektas tais empiristiniais, net ir Koenui, reiškia, priimtinais būdais. Jūs čia apie Solių kalbat? Nu taip, Solas Krypkė yra vienas iš tų personažų. Nesama tam tikrų kontroversijų, kiek jisai čia viena ranka, nes chrestomatiniuose kartais pasakojimuose tai susidaro vaizdas, kad Krypkė, reiškia, publikuoja keletą tekstų vos nepaauglystėje iš modalinės logikos ir viena ranka, reiškia, apverčia visą situaciją. Tai panašiai, kaip sakote, reiškia, kad ir Dekarto, reiškia, prielaidos kažkokios buvo brandinamos, tai ir yra, reiškia, istoriškai žvelgiant tų prielaidų ir modalinės logikos, kai tai iš jokių tokių palaipsnių tokių galima rekonstruoti, bet su Krypkė iš tikrųjų vyksta toks tai vienas, nu, vat, jau logikos, grinai formaliosios logikos prasme, svarbus žingsnis, užbaigiantis galbūt visą tą iki tol buvusį įdirbį, kurio Krypkė, tai tiesą sakant, jisai taip pat yra niekada ir nėra deklaravęs, kad jam kažkas labai yra padaręs didelį įtaką. Jisai, galbūt Krypkė iš dalies yra pats to savo, reiškia, originalumo ir tokio, reiškia, išskirtinumo mito šaltinis kažkuria prasme. Bet čia buvo prieš keliolika metų kilusi gana didelė kontroversija, kai vienas žmogus bandė įrodyti, kad iš tikrųjų tai Ruth Marcus arba Ruth Barkan Marcus, kuri už Krypkę šiek tiek vyresnė, buvo jau nemaža dalim padariusi daug dalykų, kuriuos padarė paskui, nu, kuriuos Krypkė savo bando priskirti. Tiesą sakant, tos Marcus net necituodamas beveik nieko ir neminėdamas. Visur paminėdamas ten Koeną kaip savo didį priešą, bet Marcus, kuri buvo Koeno priešė, reiškia, kalbant apie modalinę logiką, ir buvo Krypkės pirmtakė šitoje vietoje, ir Koeno Krypkė, reiškia, Koeno Marcus diskusijose Krypkė dar visiškai jaunas tenai studentas sėdėdavo ir šiek tiek įsiterpęs ten keletą žodžių pasakęs, bet dar nebuvo pribrandinęs, reiškia, tų visų savo idėjų iki tokio aukšto lygio. Tai sakykime, Krypkės, reiškia, revoliucija modaliniai logikoje įvyksta tada, kai jisai įrodo, kai jisai suformuluoja, reiškia, apibrėžtą modalinės logikos formulių
semantiką ir tos semantikos pagrindu gali įrodyti tam tikrų aksiomatizacijų modalinės logikos pilnumą ir neprieštaringumą. Tai yra, jisai išsprendžia tam tikrus matematinius, grinai formalius klausimus susijusius su modaline logika, kurie šimtmečius, jeigu ne tūkstančius, kankino žmonės, kurie su logika dirbo. Mes taip reiškia čia dabar nušokam, ne, šokinėjom tarsi tam pokalbį, jo? Viskas gerai. Paskui kažkas susiklijos. Tai mintis yra maždaug tokia, modalinė logika, jeigu, nežinau, ar, kas yra klausytojas mūsų, ar mes čia galim daryti prielaidą, kad jie supranta, kas yra modalinė logika iš karto. Modalinė logika ir logika apie būtinumo ir galimumo reikalus, tai yra logika, kuri nebūtinai aprašinėja faktus, bet gali aprašyti jų alternatyvas tam. Ir modalinė logika yra garsi istoriškai tuo, kad pirmuosius bandymus ją kažkaip tai susisteminti mes aptinkame Aristotelio pirmojo analitikoje, antroji knygoje, bet iki šių dienų, tiesą pasakius, nėra niekam pavykę neprieštaringą rekonstrukciją atlikti Aristotelio modalinės silogistikos. Aristotelio asertorinė silogistika, silogistika, kurioje nėra kalbama apie tai, kas galėtų būti, arba turėtų būti, ar negalėtų nebūti, ar panašiai, o tik tai apie tai, kaip yra, yra visiškai sklandžiai integruota į šiuolaikinę, reiškia, tą predikatų logiką, jos ten pilnumas, neprieštaringumas, visos savybės yra įrodytos ir jinai yra tobula. Bet su modaline logika yra kebliau, nes ten atsiranda, reiškia, tokios savokos kaip atsitiktiniai dalykai ir tada klausimas, ar atsitiktiniai dalykai yra tas pats, kas galimi dalykai, ar galimi tas pats, kas atsitiktiniai, kaip apibrėžti tas savokas, kaip tą, reiškia, dalyką išpainioti. Ir viena tokia galinga, reiškia, sistema modalinės logikos buvo užgimus 14 amžiui, tokio Žano Buridano, Paryžiaus, reiškia, filosofo, sakykime, galvoje ir išdėstyta yra keliuose jo traktatuose. Turbūt po Buridano, po 14 amžiaus modalinė logika sugrįžta jau tik tai vat, tokiais pajėgumais, tarkime, kokio Karnapo, maždaug, sakykime, akise. Kai Karnapas pradeda domėtis, reiškia, jisai turi tą Meaning and Necessity. Yra knyga, kurioje Karnapas tyrinėja vėlgi būtinumą, bet jisai bando tą būtinumą ir redukuoti į analitiškumą. Kodėl, reiškia, čia yra dar viena, kurioje pargriūna, reiškia, ar ne, tas pozityvizmas, kai Quine'as sugriauna analitinių sintetinių teiginių perskyrą, tai tada analitiškumo nebelieka, analitiškumas negali būti pagrindu modaliniam pažinimui, žinojimui apie tai, kas negali nebūti arba žinojimui apie tai, kas gali būti. Ir tada Quine'as toliau tęsia, reiškia, savo kritiką ir Quine'as sako, žiūrėkite, Karnapas čia bandė padaryti taip ir analitiškumą, analitiškumas neveikia, mes neturime, reiškia, pagrindo modaliniai logikai ir Quine'as kviečia visus, reiškia, atsisakyti apskritai pretenzijų į modalinę logiką, nes modalinė logika neturi iki to laiko, jinai neturi jokio apčiuopiamo, reiškia, tokio ir jau nusistovėjusiais standartais priimtino formaliųjų savo savybių, reiškia, kažkas aksiomatizuotos teorijos, kuri turėtų įrodyti neprieštaringumą ar pilnumą, jinai net neturi, tiesą pasakius, reiškia, semantikos, kuri leistų, formaliosios semantikos, kuri leistų jos formulės interpretuoti. Ir Quine'as sako, jinai neturi formalaus aparato, jinai turi tik tai kažkokią pretenziją, bet iš esmės jinai yra tiek sujaukta, tiek pavojinga, kad ją užsiminėti geriau visiškai net nebandyti. Ir Karnapas, sakykime, jo, jisai iškesėjo tai su analitiškumu, šalia yra kitas žmogus, gal vos ankstėliau, Amerikoje, vienas iš paskutinių amerikiečių pragmatistų, C.I. Lewis'as, kuris kaip tik reiškia irgi dirba su modalinės logikos aksiomatizacijom ir jisai kaip pragmatistas pateikia alternatyvas materialiosios implikacijos pagrindų sukurtoms Frege'ės ir Russell'o sistemom, jisai kritikuoja principę matematiką kaip neadekvačiai formalizuojančią jai tai sąryšį, implikacijos sąryšį. Ir iš to sąryšio reiškia kritikos gimsta Lewis'o modalinės sistemos, kurias Quine'as gali kritikuoti dėl to, kad jos neturi semantikos, o semantikos pagrindų, reiškia, jeigu nėra semantikos, negali semantikos pagrindų, tos semantikos, kurios nėra, įrodinėti neprieštaringumo ar pilnumo reikalų. Ir Kripke kaip tik yra tas žmogus, kuris sukuria tą semantiką ir pasako, žiūrėkite, ir aš jums pateikiu, reiškia, publikuoja 63 metais tą semantinę savo vadinamosius Kripkes, reiškia, Kripkes rėmus, turbūt reikėtų lietuviškai, Kripkes frame'us, Kripkes struktūras, modalinės logikos sistemų semantikai, kuri leidžia paaiškinti Lewis'o skirtingų, Lewis'o kaip pragmatisto skirtingų aksiomatizacijų, kurias būktai reikėtų pasirinkinėti pragmatiniais sumetimais. Sąryšius Kripke gali paaiškinti savo struktūrose vieną su kita, visiškai nuosekliai tas sistemas susiedamas.
Bet yra vienas dalykas, kuris yra reikalingas būtinai krypties, reiškia, tam būtinumų interpretavimui. Tai yra keliuose galimuose pasauliuose egzistuojančių individų postulavimas. Nu, tai atrodo toks tarsi labai formalus dalykas, bet krypčiai reikia, kad tas pats individas, kuris ten formalioje sistemoje, tai visiškai arbitralus, parinktas, vos net taškas, aibės elementas, pavadintas vardu ten A arba B, bet jisai turi toj formalioje sistemoje, aprašinėjant šitų individų alternatyvius būvius, turi galėti egzistuoti skirtingose, nu, tuose vadinamuose galimuose pasauliuose. Ir šitą užtikrinti įmanoma tik tai pripažįstant tai, ką Aquinas taip pat pavadina aristoteliniu esencializmu. Tai yra, tas individas turi turėti kažkokią esmę, kuri leidžia jį laikyti tuo pačiu, net ir tada, kai kažkas tai nutiko aplinkui ar ir jam pačiam visiškai kitaip. Jeigu jis turi kitas savybės, kuria prasme mes dar galime sakyti, kad jis yra tas pats. Ir iš krypties, reiškia, va, šitų modalinės logikos, tų semantinių svarstymų faktiškai sugrįžta, mažų mažiausiai sugrįžta galimybė visiškai rimtai, rimtų veidų, be jokios gėdos ir jokio raudonavimo, reiškia, ir racionaliai, ir aiškiai kalbėti apie esencialistinę koncepciją. Reiškia, apie tai, kad individai gali turėti esmes. O esmes, nu, tai čia vienas iš baisiausių metafizinių dalykų, ką Aquinas galėjo įsivaizduoti. Dėl ko tas Aquino ir krypties antagonizmas iki dabar yra tarsi išlikęs, nors Aquinas jau kurį laiką miręs, o krypties štai netrukus švęs 80 metų jubiliejų ir dar yra pakankamai guvus. Bet grįžtant, reiškia, prie tos sistemos, tai va tas metafizikos sugrįžimas į analitinę filosofiją nemaža dalim yra susijęs su taip, su loginio pozityvizmo, sakykime, visų pirma, reiškia, pasidavimu bandant pateikti modalinės logikos pagrindus kažkokius tai. Ir tada atsiradusi alternatyva, kurią nelabai buvo, kaip, nu, iškia, ta alternatyva, krypkė liko kaip vienintelis. Krypkės Karnapo, jeigu lyginti darbus modaliniai logikai, tai ten, nu, krypkė vienareikšmiškai yra vaisingesnis. Skaitant, jūs paminėjot, kad gražina metafiziką į analitinę filosofiją. Ir man visą laiką keista yra, kada skaitant analitinės filosofijos tekstus, tekstai, kurie šiaip nekreipia į biografijas, dėmesio, kur visus koncentruojamas į loginius sąryšius ir konceptualumą, tas visą laiką yra vaizduojama, kad tiesiog su krypčia vėl galima vos laisvai kvepuoti, vėl galima pradėti darbą. Tie pavyzdžiai apie tai, kad jis nuo vaikystės buvo genijus. Čia aš sukulink to, kad, nu, ką reiškia vis tiek metafizikos pagirių nebuvimas, man asmeniškai tam tikrai matosi. Aš dabar gal toks užangažuotas esu, nes tokia perskaičiu monografija apie kuri analitinė filosofija aiškina per universalų, universals and particulars. Taip. Tokia, čia 18 metais išėjo. Taip. Aš dabar gal negaliu to filtro nusimti. Bet mano klausimas koks, reiškia, po Aquino teksto, iš esmės, ką filosofam veikti. Tai yra, kaip aš supratau, tai yra visiškas nuogas naturalizmas. Ir tada filosofija, kokia lieka prasmė filosofijai? Pokoina. Nu, man kartais at, ir pačiam ne iki galo būna aišku, kaip Aquinas turėjo pats galvoti apie tai, ką jis įveikia. Nu, nes jis po to teksto dar 40 metų pakankamai aktyviai reiškėsi, vis dėlto rašė knygas ir kalbėjo. Ir čia esame to tokio keisto momento, Aquinas pakankamai nuosekliai, žinoma, dėliojo savo poziciją, bet vat keistumas to momento yra tas, kad o ko vertas nuoseklumas Aquinui? Jeigu jisai tą iš tikrųjų labai radikalų naturalizmą propaguoja ir jisai sako, iš tikrųjų nieko nėra, yra tik tai mūsų fiziologija, tam tikra prasme, reiškia, mes esame fiziologiniai tokie agregatai, kurie reaguoja į dirgiklius. Reiškia, kas yra kvainiška epistemologija, jinai galų gale yra, reiškia, išsitreniravimas reagavimo į dirgiklius ir visas mūsų pažinimas, tai yra tik tai toks, reiškia, hipotezių apie tai, kokie dirgikliai mus užklups ateityje, reiškia, prognozių apie mūsų laukiančius dirgiklius rautus, tikrinimas tuo patyrimu, reiškia, ir koreguojant tas prognozes nuolat, reiškia, į priekį. Tai aš galvoju, sunkiai, man tiesą sakant pačiam, tai kartais tokia abejonė užėmė, kartais atrodo, kad viskas kaip ir aišku, viskas gerai čia sugula, o kartais kažkoks disonansas apima, aš sunkiai įsivaizduoju, kad Aquinas iš tikrųjų savo tokį
racionalų ir loginį ir nuoseklų ir fantastiškas stilistas būdamas, ta prasme, jo proza yra labai malonu skaityti, jisai galvojo, kad visa tai yra tik tai sąlyginiai refleksai. Nu, tam tikrą prasme priėmus Quine'o, reiškia, tekstą, tai taip gaunasi. Mes užsiminėjame, reiškia, mes sąlyginiais refleksais čia užsiminome. Ir mes va, dabar sėdėdami ir rašinėdami šitą dalyką, mes tiesą sakant, reaguojam į kažkokius dirgiklius. Tai kas lieka filosofijai šitoj vietoj? Nu, filosofijai lieka ir va, kiek jo prielaidos iš tikrųjų nepasipjauna pačios, čia jau tegul sprendžia kiekvienas, bet Quine'as įsivaizduotų, kad filosofijai lieka darbas nu, išaiškinti, išsiaiškinti, parodyti, kaip įmanoma yra kurti tam tikrą pasaulio koncepciją, kurioje būtų atitraukiama kuo mažiau tų resursų. Quine'as šiaip nepretendavo, tai kažkaip vienintelė absoliučia tokios sampratos, kad mes galime pasiekti vieną absoliučiai tobulą teisingą pasaulio koncepciją. Ne, bet jisai žiūrėjo į viską taip pat tokio pragmatisto tam tikrą prasme akimis, kad visos teorijos yra vienaip ar kitaip. O tol, kol juose negali aptikti loginių klaidų ir negali aptikti empirinių klaidų, tai tol jos yra lygiavertės. Jeigu dvi teorijos vienodai gerai paaiškina tai, kas mūsų laukia, ir visapusiškai gerai, ir vienodai gerai dera su kitom teorijom, kurios irgi labai gerai viską paaiškina, neprieštarauja nekam, tai jos abi dvi yra tik tai, nu, jos yra lygiavertės. Jo negalim pasakyti, kad viena yra kažkur tai geresnė už kitą. Tai ką Quine'as bandė daryti nemažą dalimi ilgą laiką, jisai bandė įvairiais būdais ten kalbėti apie referencijos klausimus, apie įvairias filosofijos vietas, kuriuose pasirodo koks nors, reiškia, universalijų klausimas, kur nors reikia nominalizmą, reiškia, stumti, kur reikia sukovoti su kokiu nors nekritišku tokiu, reiškia, nereflektuotu postulavimu šitų esinių. Abstrakčių esinių postulavimas Quine'ui atrodė, reiškia, kad įmanoma nuo jo išsivalyti, jo išvengti. Kad tai yra blogis, reiškia, tai yra blogis, kuris sujaukia. Nu, Quine'as turi tą, reiškia, vienoje vietoje jis kalba apie Platono barzdą, į kurią nuolat atšimpa Okamos kustuvas. Ir reikia, reiškia, tą barzdą skust. Nu, tai vat kas lieka filosofijai? Filosofijos užduotis yra tą barzdą nuskust galų galę. Ta Platono barzdą. Tai aišku, nelabai toli galbūt nuo Whiteheado, kuris sako, kad filosofija, reiškia, yra paraštės vis tiek Platonui, bet šiuo atveju ten nu, yra toks gal barzdos skutimo, reiškia, momentas tam tikrą požiūrį, nuostatą atžvilgiu to Platono irgi parodo. Analitiniai filosofijai šiuolaikiniai tai būdinga yra iš tikrųjų tokia, reiškia, nu, dabartinė, skiria turbūt tam tikrą prasme nuo ankstyvosios analitinę filosofiją, vienas iš jų skiriamųjų brožų, tai yra, nu, pavadinkime tai refleksyvumas stiprėjantis. Reiškia, jinai bando save reflektuoti kaip tradicija. Tai to iš tikrųjų nebuvo labai daug. Tapatumo refleksijų ten nei Russell'o, nei Frege'ės atveju mes neturėjom, nes net nežinau, ar jie iš tikrųjų įsivaizdavo, kad jie kūrė kažkokią mokyklą ten ar tradiciją ar panašiai. Kai jinai susiformavo, tai tarsi gaunasi, kad yra gauja žmonių, kurie vadina save analitiniais filosofais. Instituciškai jinai yra įsitvirtinusi iki tokio lygio, kad net Rortis tas pats, reiškia, nebėra filosofas Rortis. Kaip ten bebūtų, reiškia, keista, instituciškai pabaigė savo dienas, būdamas lyginamosios literatūros profesorium. Ir Patnamas, kitas, reiškia, jie ten turėjo kažkokių sąskaitų pragmatizmo, reiškia, klausimų vienas kitam. Rortis su Patnamu turiu omeny, bet net ir Patnamas jautė jau, reiškia, sakykime, 21 amžiaus pradžioj, Patnamas darė tokias gastrolės ir po Europos universitetus, kai kurios su pranešimu, kurio mano žiniomis tai taip ir nepublikavo, nors ketino publikuoti. Is analytical philosophy a good thing? Ar analitinė filosofija yra geras dalykas? Ir Patnamas tenai sakė, kad jinai yra pavirtusi, reiškia, gana iškreiptų tokių vėl ribotų, siaurų, nu,
Praktiškai tie kaltinimai, kuriuos mes irgi girdime, kai žiūrime į scholastiką ten kokią nors, ar ne, reiškia, vėlyvųjų viduramžių, kurie sakoma, kad nu viskas, jie nusispecializavusi, nutechnėjusi pati savo, reiškia, savitiksliai, kažkokie tai žongliravimai, simbolizmais ir savokomis. Ir be to instituciškai uždara labai. Tai yra, reiškia, ką Putnamas sakė, ką daro analitinė filosofija. Ir aš manau, kad gal jis prieš 20 maždaug metų kalbėdamas buvo ir teisus, bet nu, kažkuriems ratams tas galioja, bet ne tik analitinės filosofijos, kad jinai save apsibrėžia vis dažniau ne per tai, ką reikia skaityti, būnant analitinės filosofijos žmogum, bet per tai, ko nereikia, ko analitiniai filosofijos, reiškia, negatyvus apsibrėžimas, atsiriboja ir nuo Rorčio, ir nuo vėlyvojo Wittgensteino, ir nuo dar ko nori, reiškia, nuo, jau būtinai nuo prancūzų ir reiškia, kokiu nors reiškia, kontinentalų visų likusių. Ir tada galiausiai pati lieka nu, be šiokio tokio turinio. Tai tada to turinio jinai bando ieškoti savo, reiškia, vat, toj istoriniai kažkokiai genezijai ar dar kažkur. Ir nebūtinai jo suranda. Vėlgi tenai kažkokios vieningos analizės sampratos, kuri tiktų ir Morui, ir Russellui, ir Frege'ai, ir galbūt, reiškia, ankstyvajam Wittgensteinui, nekalbant apie ten vėlyvą į Wittgensteiną, niekada nebuvo. Tai vat, toks yra tarsi analitinė filosofija, remiasi kažkokios tai loginės analizės idėja, bet ta loginė analizė yra tiek miglota samprata, kad jinai niekada nebuvo pavirtusi programinių elementų, tokių, kuris galėtų suvienyti ją kaip kažkokia tai mokykla. Jinai ta pusė yra tokia vat, pasklidusia, tokia diaspora, reiškia, tradicija, kur žmonės mato savo kažkokią tai klausimų kelimo tarsi genezę, reiškia, einančią iki, tarkim, Frege'ės ar Russello. Ir dėl to tapatinasi su tradicija, bet toj tradicijoje jau yra tiek įvairių atšakų, jos, reiškia, yra pasklidusios po pasaulį, skirtingose vietose labai skirtingai galima būti analitiniu filosofu. Dabar, kodėl yra 20 metų tarp Quine'o ir Kripke'ės? Tai nežinau, patikslinkit, kuria prasme. Ta prasme, kad istoriografija dažnai analitinės filosofijos toks momentas kaip kasdienė kalbos filosofijos mokykla, Oksfordo mokykla, kažkur, jeigu išmeruoja, tai labai tolimai. Mhm. Kodėl tokie vat, šitų mąstytojų receptai vykus pakankamai negatyvi, jūsų supratimu? Nes aš žinau, kad Lietuvoje bent, gal Europoje, kalbant apie tą kontinentinės analitinės filosofijos, tas pavadinimas savotiškas yra, nes vienas nurodo į metodą, kitas į geografinę lokaciją, kad tai yra išmės analitikų konstruktas. Yra nemažai pavyzdžių, kur nuvažiuoja prancūzai arba italai į Britaniją arba Ameriką, pirmą kartą sužino po 20 metų darbo filosofijoje, kad jie yra kontinentalai. Uh-huh. Tas vat, negatyviai apsibrėžt, kaip jūs minėjot. Ir kodėl vat, šitoje vietoje, kur buvo tikimasi, kad įvyks tam tikra susijungimas arba grįžimas, neliks ten to įtrukio per kasdienę kalbos filosofiją, jinai taip, aš dar išklausim nuo Gelnerio, tokia knygelė, Word and Object, kurio šuns dienas išdėjo visą Ostono projektą. Nežinau. Istoriškai net ir nežinau, kodėl taip gavosi. Man atrodo, kad ta kasdienės kalbos filosofija, jinai nu, vis dar turi savo tam tikrą ratą ir tam tikrą publiką. Ir šiaip jau jinai turėjo pakankamai stiprų flangą tiek toje Anglijoje, tiek kitur. Bet man kartais atrodo, kad vat, taip kaip ir vėlyvojo Wittgensteino atveju, su kasdienės kalbos filosofija yra keblų dėl jos tam tikro tokio. Bet čia gal mano asmeninis santykis, aš nesu labai reiškia, didelis simpatikas atžiūrėjų kasdienės kalbos filosofijos. Man atrodo, kad jinai turi tokio, ne tai kad antisistemiškumo ir tam tikro tokio iracionalizmo grūdą, bet jinai, kaip pasakyti dabar, reiškia, kas yra negerai su kasdienės kalbos filosofija. Turintai minėjai, kad dabar visa performatyvumo estetika remiasi ant to, kas yra labai stipru kontekstuose šiuolaikinio meno arba kritinėje teorijoje. Graiso kokios nors, reiškia, pragmatinės implikatūros, Ostino kalbos aktai.
nu, aš nežinau, Serlo pagaliau reiškia intencionalumo visos teorijos ir Serlo socialinių, reiškia, socialinių objektų ontologija visa. Nežinau, ar galėtume sakyti, kad tikrai ta kasdienės kalbos filosofija visiškai, reiškia, nepalikusi yra ten kažkokio ryškaus pėdsako. Vienu ar kitu būdu jinai matoma yra. Bet kodėl jinai galėtų kažkam tai būti nepriimti? Na, va, čia gal būtų kitas klausimas. Tiesiog skaitant istoriografiją, atsiminimus, arba kažkokias monografijas apie Kripkę, tai visą laiką yra tiesiog, kad pakuojano yra sausuma, nikuma, tam tikras toks pasimetimas ir Kripkė, galvosi, kad Kripkė, va šitas tarpas, atgaivina, suteikia naujas jėgas mąstymui. Per modalinę logiką, per rigidiškus designatorius. Per rigidiškus designatorius. Nu taip, bet čia ta linija iš tikrųjų tada, jeigu jau šitaip mes žiūrime tą reikalą, tai aišku, kad čia lieka nuo šalyje, sakykime, nereferentinės semantikos reikalai. Reiškia, ta kalbos filosofija, kuri nesidomi referencijos, reiškia, objektų nurodymo klausimais, jinai lieka šone, tai nemaža dalim tie referenciniai klausimai, jie vis tiek yra, nu, aš sakyčiau, kad ontologija, pavyzdžiui, ar metafizika, jeigu nori gražinti, tai ta referencija yra paranki, o kasdienės kalbos filosofija, tai čia aš nežinau, ar jinai duoda kažkiek mums to metafizikos grįžimo, gal. Negalvojau, tokiu rakursu niekada negalvojau apie tą naratyvą. Man atrodo, kad naratyvas, aiškiai, jeigu galvoti apie tą tokią referentinę teoriją, tai aišku, kad jame vietos nėra kasdienės kalbos filosofinės, nes neatsisako tiesiog tos klausimus spręs. Pati, nu, dabar čia ne tai, kad ją kažkas nustumė, bet pati sako, čia nu, net nereikėtų taip galvoti apie kalbą. Čiomskio, reiškia, generatyvinė gramatika. Irgi nėra referentinė šaka, reiškia, jokia prasme. Nėra apie kažkokius referentus kalbama, kalbama apie kalbinės struktūras. Toks. Kitokia prieiga, bet ar... Nu, at, kaip išskirti, kas kur dominuoja, reiškia, kaip dar ta pilnai sinoptinį vaizdą, tai šiandien labai sunku pateikti. Ką reikėtų daryti, aš nežinau, reikėtų perėti per žurnalus, reiškia, pasižiūrėti, kokius žurnalus pasirinkti, ne, kaip pagrindinį, kur ieškoti va, tų dominuojančių, tikrai dominuojančių filosofiniai minty pozicijų. Bet kaip atsiveria, nes šiaip Kripkė skaitant atrodo tokie, visą laiką to pakankamai tokie trivialūs dalykai, čia gal ne ta žodis, jie įtikina, nu, kad taip yra iš tikrųjų. Tikriniai vardai, proper names, jie yra modaliniai, jie yra būtini. Gerai. Kas po to? Kas po to? Po to yra klausimas, reiškia, kaip veikia kaip rigidiško designatorio sąvoką įveiklinti sąmonės filosofijoje, sprendžiant sąmonės ir kūno klausimą, kuris buvo pseudo problema ilgą laiką, reiškia, vėlgi loginio pozityvizmo tenai požiūriu, tai buvo pseudo problema. Sąmonės ir kūno klausimas buvo išspręstas, reiškia, postuluojant analitinį jo sprendimą ir sakant, reiškia, loginis behaviorizmas yra sprendimas. Tai vienas iš tokių produktyviausių turbūt laukų tos analitinės filosofijos, kurioje Kripkė, reiškia, buvo, sakykime, nebe kalbos problemų, o kalbos problemų sprendimus pritaikant kažkam kitam, tai buvo sąmonės filosofijos klausimas. Sąmonės ir kūno problemos, reiškia, klausimas. Po to yra klausimas dėl ten gamtos rūšių, reiškia, terminų, dėl visokių rūšinių terminų, kuriuose visuose vat, kažkaip tai figuruoja tie, nu, nemažai yra seno žodyno, bet jisai persipina, ar jisai yra įdarbinamas vėl
įvilkant į tą rūbą, tos modalinės analizės, kaip mes, aiškiai, sprendžiame apie kažkokių tai dalykų tapatybę, nes dažniausiai tai nori duoti kažkokią, jeigu nepakankamas sąlygas kažkokių tai kažkokio reiškinio ar proceso tapatybėje, tai bent jau būtinas jo tapatumo sąlygas nurodyti. Ir analizuoti jį tuose, reiškia, galimuose pasauliuose įvairiuose žiūrėdamas. Klausimas, kaip tu tą darai, reiškia, kaip tas vyksta, tai nukrypkė va šitoj vietoj iš tikrųjų, tai nėra jo labai stipri pusė, nors jisai pats tai pateikia kaip, nu, beveik alternatyvų neturinti dalykai. Jisai sako, nu, intuityviai, intuicija. Aš tiesiog turiu tokią intuiciją, tokią racionalią, reiškia, intuiciją, kurią remiuosi. Kodėl, vat, tikriniai vardai yra rigidiški designatoriai, galų galiai klaustum krypkės, tai kodėlgi taip yra. Jisai sakytų, nu, todėl, kad, reiškia, aš modalinės logikos mašineriją panaudoju tam, kad tą savoką galėčiau apibrėžti rigidiško designatoriaus, bet paskui reikia įrodyti tezę, kad tikriniai vardai natūralioje kalboje veikia kaip rigidiniai designatoriai, ir krypkė šitą daro, iš esmės, atsiremdamas į intuiciją. Tai jis gražina kaip metodą, tam tikrą prasme, į filosofiją, reiškia, va tokia, kaip pagrindimo būdą, kokio nors teiginio pagrindimo būdą, jo to teiginio intuityvumą. Sako, nu, tiesiog taip yra intuityvu, taip manyti yra intuityvu. Gal dėl to daug kas, ką jisai sako, gali ir atrodyti trivialu, ar ne, bet jisai tą trivialumą, tą savaime suprantamumą tarsi dalykų ir laiko savo tų ginamų teiginių pagrindų. Jisai juos ir gina to, kad jie yra, kad nėra alternatyvų jiems, juos reikia priimti kaip savaime suprantamus, dėl to jie tokie yra, nors jie gali būti suformuluoti sudėtingą žodyną naudojant, bet iš esmės tai yra savaime suprantami dalykai. Ne? Ne, aš jau pritariu tiesiog. Dabar supratau, dėl ko jis toks, dėl ko, bet kas skaitai, ten krypkė yra gyrimas. Krypkė yra, reiškia, įdomus personažas. Man gaila, kad nepaisant to, kad yra tų filosofijos, reiškia, kažkokių tokių istorinių apibraižų, kuriuose figuruoja krypkė vienaip ir kitaip, ko mes neturime. Gal ir nereikia to, bet iš esmės jau beveik priejas yra laikas, kada norėtųsi pamatyti krypkės biografiją. Dabar sakai, kažkokia išbaigtesnė krypkės ne tik tai, reiškia, tekstų, ten akademinė analizė, bet ir tiesiog jo biografiją. Sužinoti apie jo gyvenimą, kaip jisai, reiškia, priejo prie pats prie šitų problemų, kodėl jis ėmėsi būtent modalinės logikos, o ne kažko kito, kodėl jisai griebė, reiškia, at, šitos reikalus, kaip jisai tenai pateko į Princetoną, reiškia, kaip jisai galiausiai iš to Princetono iškeliavo, kaip, kas ten keitėsi, kuris atsidūrė, kaip jisai, reiškia, nusėdo galų galę New York'e. Tai šiaip galvoju, kad va, tas yra irgi gena keistas momentas, krypkė buvo, turėjo tokią žvaigždišką tikrai momentą, žvaigždišką periodą, kada jisai buvo ten laikraščių ar žurnalų viršeliuose, netgi, reiškia, Amerikoje, ten New York Times, reiškia, savaitgalio numerio viršelyje nufotografuotas ir panašiai, tai buvo, reiškia, toks, nu, tiesiog irgi gali įsivaizduoti, ką reiškia ant New York Times viršelio atsidurti, bet kas tai per žmogus, bet mes turbūt nu, apie visus juos galima pasakyti. Ir Quine'o įdomu būtų, at Quine'o biografiją galima vieną ar kitą surasti. Karnapo, reiškia, kažkokius tai biografinės apibraižas galima rasti. Krypkė gal dar jisai per daug gyvas, reiškia, gal jisai, nu, iš tikrųjų dar yra, dar turi praeiti laiko, gal žmonės tą biografiją jau kur nors yra paruošę. Gal jis kokią autobiografiją pagaliau parašys per karantiną dabar. Per karantiną krypkė čia papasakoja, karts nuo karto tokių asmeninių prisiminimų Facebook'ą ištransliuoja. Krypkė pats? Nu, jisai pats turbūt, ne, gal ne, čia būtų stipru tai pasakyti, nes jis pats, tai aš nesu tikras, kad Facebook'u naudojasi, bet yra ta krypkės centras Kūnį universitete, kuriame ir jisai dirba. Ir krypkės centro profilyje, reiškia, buvo tokia serija atsiradusi Lockdown Stories, tai, reiškia, karantino metu pavasarį, tenai į savaitę kokią vieną istoriją krypkė papasakodavo apie
kokį nors ten susirašinėjimą su prajoru ar, ar kokį nors, iškia, filmą, kurį jisai matydavo, ten kažkai tai visiškai baisų amerikietišką komediją Airplane, ten yra tokia, iškia, 80-ųjų metų kažkai nepaprastai prasta, beskonė komedija, atkripkė, kažkodėl jie įsiminęs, pasakoja kažkokius filmo epizodus ir sakydamas, tai, kad nu, jie yra visiškai nelogiški, jie tenai nesaina galai ir panašiai. Tai, ta, pati tą žmogų, kuris, iškia, nu, praktiškai nebaigęs universiteto, tampa jau akademinio pasaulio žvaigždė, tai įdomu įsivaizduoti ir matyti. Tai čia tam tikrą prasme mes grįžtame prie to, nuo ko pradėjome, kiek žmogaus charizma ir jo, reiškia, vat, kažkoks tai gebėjimas palikti įspūdį auditorijai ar tiems, su kuriais jisai kalba, jo turėjimas tam tikro, reiškia, nu, nelietuviškai vadinamojo draivo, ar ne, eiti į tą auditoriją ir jai kažką tai skleisti ir pasakoti. Ir pasakoti užkabinančiai ir įtikinančiai ir su tam tikru labai subtiliu, tokiu kartais visai neprastu humoro jausmu, kuris kartais atrodo, kad visai nebūdingas ten logikos tekstuose, kur jau čia prijokausi, bet paskripkė ten galima rasti tokių kartais tikrai, kaip pagalvoju, gana, gana šmaikščių, reiškia, elementų. Tai tas žmogus, reiškia, žmogaus vieta šitoje vietoje. Nors analitinė filosofija visada, aišku, jinai save pozicionuoja kaip tokią nuasmenintą prieigą prie filosofinių problemų. Ir nu, čia tikrai nėra, reiškia, taip, kad Kripke kaip asmuo būtų įsisukęs į tą problemų sprendimą ir kad tai būtų suasmenintas labai, reiškia, tas rigidiško designatoriaus savoka, nors jinai, aišku, su Kripkės vardu yra susieta, bet jinai nėra susieta su jo asmeniu, kaip nors giluminiai ar ten jo aplinkybėm, bet nepaisant to, ta asmenybės, reiškia, sluoksnį matyti irgi galėtų būti čia įdomu. Tiesa, kad jūs taip matot, aš niekada nepagalvojau, kad gali turėti tokį grįžtamą ryšį, tiesiog žmogaus energija, savęs vedimas, kažkaip atsakyti su sociologiniai dalykai. Man šita mintis, aš nebūčiau linkęs, reiškia, jos suabsoliutinti, bet man atrodo, kad jis turi vienokią ar kitokią reikšmę. Mane neramino ilgą laiką klausimas. Labai toksai, nu, ne tai, kad jisai čia, dabar pasakiau, neramino, tai kas nors įsivaizduos, kad aš čia labai, reiškia, nerimo daug patyriau dėl to. Bet toks vat klausimas kilo ir aš galvoju, nu, kodėl taip yra? Yra toksai vadinamas žinojimo argumentas sąmonės filosofijoje, yra tokio Franko Jacksono, paprastai, reiškia, tai yra siejamas su Franko Jacksono vardu, žinojimo argumentas. Frankas Jacksonas yra sugalvojęs tą mintinį eksperimentą merės, kuri yra gimusi ir užaugusi nespalvotam kambarį, kuriam nėra visiškai spalvų. Ir merė tupi, reiškia, tam kambarį, jis yra tik tai juodai baltas, ten yra tik tai atspalviai, reiškia, įvairūs pilki atspalviai, čia šiais laikais gal ne, jų užuomina yra pernelyg nekorektiška, ten tie pilki atspalviai, bet Jacksono mintis yra ta, kad ta merė, jinai pajėgi yra savo nespalvotam kambarį iš juodai ant balto parašytų tekstų ir nespalvoto televizoriaus gauti visą informaciją apie regos fiziologiją. Reiškia, sužinoti viską apie tai, kaip veikia žmogaus regėjimo mechanizmas, fiziologiniu požiūriu. Ir staigai išėjus iš to kambario, merė pamato raudoną pomidorą ir patiria, reiškia, raudonumo regėjimą, tai, ko niekada nėra patyrusi, ir tai, apie ko fiziologinius aspektus viską turėjo būti žinojusi iš informacijos, kurią jinai pilnai gavo savo nespalvotam kambarį. Ir Jacksono, reiškia, noras šito mintinio eksperimentu yra sužadinti intuiciją vėlgi, kad merė sužino kažką naujo. Jinai pamato ir sako, o, štai kaip ta raudona atrodo. Aš žinojau, kokie fiziologiniai procesai vyksta, žiūrint į raudoną spalvą, bet aš niekada nežinojau, kaip atrodo ta raudona spalva. Aš dabar sužinojau, dėl ko argumentas vadinamas yra the knowledge argument, žinojimo argumentas, kad yra kažkas naujo, ką jinai sužinojo. Lygiai tais pačiais metais, kaip Jacksonas publikavo tą tekstą. O ką jis suponuoja argumentas šitas? Jisai turi parodyti, kad ne viskas, kas vyksta žmogaus psichikoje, gali būti redukuota ir paaiškinta fiziologiniais terminais. Iškia, psichofizinė redukcija jisai turėtų kritikuoti. Jisai yra vienas iš antireduktivistinių argumentų,
kurie sako, kad tu negali visko, kas vyksta patyrime, redukuoti į neuronų tik tai, reiškia, sąveikas. Ir reiškia, kad yra kažkas, ką dar mes galim sužinot, ko negalima aprašyti fiziologiniais terminais. Ir lygiai tais pačiais metais kitas žmogus, toksai Howardas Robinsonas iš Liverpoolio, reiškia, universiteto publikavo tekstą su beveik identišku samprotavimu, tik tai ten buvo, nu žinoma, kažkas truputį kitaip, bet jo mintinis eksperimentas buvo mokslininkas, kuris gimė negirdėdamas, jis neturi klausų, reiškia, jis ne tai, kad ten absoliučios klausos jokios, jis negirdys, kur čia yra. Ir irgi viską išstudijuoja apie klausos fiziologiją ir jam yra padaroma operacija, įstatomas kažkoks implantas ar dar kažkas, jis pradeda girdėti. Ir jis taiga sužino, ką reiškia turėti tą patyrimą, apie kurį jisai viską fiziologinę prasme žino. Ir nepaisant to, jeigu bandytume ieškoti, reiškia, argumentai identiški, du žmonės vienu metu publikavo juos, jeigu bandytume žiūrėti, kokią, reiškia, nu, nevadinkim to makulatūrą, bet kokią raštų krūvą sugeneravo reakcijos į Jacksono argumentą ir kiek yra ten kur nors paminimas Robinsono argumentas, mes matysim labai didelį skirtumą. Faktiškai pacitavimų, paminėjimų, reakcijų skaičius skiriasi ten keliom eilėm. Ir kadangi aš pats studijavau pas Robinsoną, ir aš žinojau Jacksono argumentą, bet aš sužinojau, reiškia, kad skaitamas jau Robinsono kaip savo vadovo tekstus, kad jis tuo pat metu, kas mane, reiškia, pribložė lygiai tais pačiais, ne, 80-ais berods metais, reiškia, publikavo. Nu, identišką mintį galima sakyti. Aš galvoju, kodėl Jacksonas yra visur žinomas kaip knowledge argument, reiškia, žmogus, o apie Robinsoną niekas beveik negirdėjo. Tik tai vienas kitas, reiškia, gali tau pasakyti, kad Robinsonas irgi parašė panašų samprotavimą, panašų argumentą. Tai supranti, kad ne vien turinio dalykai čia suveikia, reiškia, čia turi veikti kažkas kito. Ir turbūt vat, iš čia yra tokia mano tada akilesnė stebėsena tiems procesams, kiek žmogaus savybės iš tikrųjų lemia. Tai, kaip jo tekstai yra pristatomi, skleidžiami, reiškia, va, ta sklaida ir tie visi, nu, tai, ką mes turbūt tokioj konservatyvioj bendruomenėj galėtume pavadinti para akademiniais dalykais ir kartais universitete tokia senesnio kirpimo žmonės net drovisi to ir sako, kad nu kaip dabar mes čia visą laiką tą patį kartosime, ar ne, vėl su tuo pačiu pranešimu kažkur kitoje auditorijoje tarsi nepatogu jau ir pasirodyti. Vieną kartą aš perskaičiau tą pranešimą ir negi aš dabar galiu, dabar esi kitam mieste ar kitoj šalyje ar kitai publikai tą patį tekstą vėl skaityti. Tai kažkam atrodo, kad tai yra neįmanoma, tuo tarpu reiškia kartais tas gauna priešingą efektą, tu lieki nepakankamai žinomas. Tai prasme, kad tu gali turėti krūvą gerų tekstų, bet tu nepadarysi įtakos, ne, akademiniam pasauliu, jeigu tu tekstų nuolatos, reiškia, nekartosi ir nuolat tų idėjų nesuksi. Tai žmogus turi turėti kažkokį tokį užsidegimą tą daryti. Nežinau, kiek jisai, reiškia, čia specifiškai filosofam kitai būdingas, ko gero visose mokslo kryptyse ar šakose mes galime tą stebėt. Tada klausimas yra, jeigu mūsų kanonas istorinis yra pakankamai arbitralus, tai kiek tekstų yra puikių tekstų, kurių mes nežinom? Nes aš irgi savas kartas klausiu. Visą mes matom, kaip keičiasi suvokimas istoriografijos, kaip mes dėliojom tos konceptualinius žemėlapius kažkokius. Ir tada pažiūriu, kaip žmonės ten prieš kažkiek laiko matė visai kitaip. Tai kažkokie perdėliojimai vyksta, karts nuo karto vis yra ištraukiama viena kita persona, kuri lieka, reiškia, istorijos paraštėse, kas nors pabando ištraukti, atgyvinti. Dabar yra tokia vat, tarsi mada kapstyti ir pabandyti ištraukti kuo daugiau moterų iš filosofijos istorijos, kurios tikrai buvo nustumtos ir yra skausmingų atvejų, reiškia, kai tikrai užmaršti, reiškia, vien dėl to, kad buvo moteris, reiškia, negalėjo užimti ten institucinių pozicijų, čia jau kalbant apie 20 amžių, grinai, reiškia, apie jo vidurį, negalėjo įsi realizuoti pilnai savęs dėl socialinių tokių, reiškia, keistų nuostatų.
Bet ir bendrai kalbant, manau, kad apie senesnius laikus iki spaudos atsiradimo, tai nėra labai daug ką kalbėti apie ten kokių nors tekstų, kurių nežinom. Na, iš kur yra daug tekstų, kurių mes nežinome, vien dėl to, kad mes tiesiog ne vienas žmogus jau nebėra pajėgus visus tekstus perskaityti, kurie yra parašyti. Bet ta prigeneravimas tekstų, kurie liko nežinomi, tai nu, didžiaja dalimi vyko vis dėlto 20 amžiaus turbūt. Ir ypač antroji pusė. Tai tekstų tikėtina, kad yra labai daug ir labai gerų, kurių mes nežinome, kurių mes ne, gal ir niekada nesužinosime, gal kada nors kas nors ištrauks ir sakys, žiūrėk, šitas žmogus iškai pralenkė laiką, turėjo tokias idėjas. Irgi tokių atvejų nemažai šiaip. Tokių atvejų turime, kad ir tas pats, reiškia, Leibnico atvejis yra. Tai Leibnico ten kokia monadologija ar dar kažkas, tai yra daugiau mažiau žinomi dalykai, bet Leibnico logikos darbai tai liko gana ilgą laiką mažai kam žinomi, nes jie didžią dalimą arba buvo jo rankraščiai, kuriuos jisai niekur nepublikavo, arba laiškai, kuriuos jisai kam nors rašė ir siuntė, bet liko nepatenkintas nieko, pats taip ir gyvenimo, nors yra vienas, reiškia, tokių ryškiausių pasaulio istorijos logikų, jisai ne logikos istorijai, tiesą sakant, yra padaręs faktiškai nulinį poveikį. Dabar visą Leibnico darbų logikoje, nepaisant jų ten apimties ir išvalgumo iš tikrųjų gylių ir visų dalykų, poveikis filosofijos istorijoje yra menkas dėl to, kad prireikė kokio nors, aiškia, Būlio ir Frėgės ir panašių žmonių, kurie sukūrė tą naują logikos paradigmą, sudarė prielaidas tyrėjams pasižiūrėti retrospektyviai į Leibnico raštus ir pajusti, kad ai, pagaliau čia įmanoma kažką suprasti. Nes iki tol tai buvo žiūrima į tą reikalą kaip į mažai suprantamus kažkokius tai tokius nu, šifruotus pranešimus, kurie ne kiekviena jam pačiam suprantami dalykai. Tai filosofija kaip toks reiškia, tarsi nu, kultūros reiškinys, ar ne, kaip tam tikrų nu, problemų ar situacijos, apskritai refleksija, ar to, kas mes čia esame, galų gale bendriausia prasme. Padėtis, jinai nu, kažkaip yra susijusi su ta visuomenė, kurioje tos idėjos yra kuriamos, kuriai tos idėjos yra siūlomos, galbūt kartais net reaguojant į savaip suvoktus tos visuomenės poreikius. Ir nu, nuo tos socialinės dimensijos kažkaip turbūt atsiriboti ne visada pavyksta, kad ir kaip analitiniai filosofijai būtų būdinga, reiškia, tą filosofiją ištraukti iš to tokio socialaus matmens. Tai jūs vertinat teigiamai, tas filosofijos flirtas dabar atsiradusi 20 amžiui. Nu, aišku, teigia žmonės, kad visą laiką buvo su dvasingumo pratybams. Nes analitikai čia grįžtai daro skirti. Ir vat, klausimas jo toks. Kaip jūs žiūrite tai, kada filosofai pradeda kalbėti, gražinti į viešąjį kalbėjimą tokius išminties terminus, gyvenimo prasmės tos klausimus? Nu, aš nežinau, ar aš teigiamai tai vertinu. Čia gal yra... Aš tiesiog sakau, kad ko gero tai šitą pasako apie mūsų visuomenę. Reiškia, kad jai to reikia. Jei reikia tų idėjų pateikimo vat, būtent tokiu būdu, jinai jas reaguoja ir jinai jas atsiliepia, kai jos pateikiamos yra tokiu būdu. Tai ar tai reikėtų vertinti teigiamai ar ne, aš turbūt vat, iš distancijos šiokios tokios žiūrėčiau ir vertinimo to nesimčiau, čia gerai ar blogai, pačiai filosofijai. Iš esmės, nu, tai yra gerai, nes žmonės tarsi jie pradeda domėtis filosofijos problemą, tai iš to gali gimti kažkokia diskusija, kuo platesnė bus diskusija, konstruktyvesnė tuo tarsi turėtų čia kažkas tai geresnio gautis, bet aš tiesą sakant gana skeptiškai žiūriu į tokius, reiškia, labai didelius užmojus įsivaizduoti, kad ta filosofija apskritai kur nors gali, reiškia, toli mus nuvesti, išspręsti mūsų problemas ir panašiai. Aš manau, kad filosofija vis dėlto nu, visuomeniai duoda daugiau, reiškia, nu, savivokos tam tikrą elementą, negu įgalina tą pasaulio keitimą. Nu, čia vat, žinau, kad tikrai
nėra tas požiūris vienintelis įmanomas. Yra žmonių, kurie įsivaizduoja, kad filosofija turi keisti pasaulį, iškiai užtenka čia apie jį galvoti, reikia imtis veiksmo ir keisti. Bet aš manau, kad vat, prieš tą veiksmą filosofija duoda tą savyvoką. Ar tas veiksmas kyla iš pačios filosofijos, aš nesu iki galo tikras. Ar jis turi iš pačios filosofijos? Nu, jis ko gero turi kilti iš filosofijos, jeigu jinai jį sukelia, bet tai nėra vienintelis turbūt veiksmo šaltinis. Nu, ne vien filosofija, yra daugiau mūsų veikiančių aplinkybių. Turbūt jeigu tu įsigilini reiškia, į filosofinius klausimus, aš kažkaip tai abejoju, ar jie patys savaime taip jau motyvuoja veiksmui. Filosofinių klausimų analizė ir sprendimas, jisai dažniau reiškia, gundo vis giliau įlysti į tą labirintą ir nebūtinai į veiksmą visą tai išversti. Žinoma, filosofai tokie ten kaltinami yra to sėdėjimų dramblio kaulo bokšte reiškia, ir žiūrėjime į pasaulį iš distancijos ir nepuolant į veiksmą, tai analitiniai filosofijai tas tarsi būdinga, tas analitinės filosofijos požiūrės, išsianalizuokim, susitvarkykim, susidėliokim, jinai veiksmo kaip ir nestabdo, bet jinai pati iš savęs to veiksmo, aš nesakyčiau, kad joje yra daug impulso veikimo kažkokio. Dėl to aš galvoju, kad tas veikimas atėjo iš kažkur kitur, tie žmonės, jie turi tą draivą, kuris yra ne... Ir yra iš filosofijos, reiškia, užribio ateinantis dalykas. Ir pačioj filosofijoje, kaip akademinio gyvenimo formoje, jisai, aišku, irgi yra reikšmingas. Be kokį nors kairuoliškai nusiteikęs o taip. Žmogus pasakytų, kad jūs tiesiog status quo tvirtinat. Taip. Ir jeigu filosofijai mes priskirtume, reiškia, tą tikslą, tą status quo kažkaip tai keisti būtinai. Bet mes jį galime turbūt reflektuoti. Aš manau, kad filosofija duoda tam tikrą refleksiją. Ar reikia keisti status quo? Nu, aš nežinau, čia a priori toks nusistatymas turėtų būti. Jeigu mes išvelgiame, apmastydami ir matome samprotavimais kažkokiais tai pagrindą nepasitenkinti tuo turimu status quo, tai tada, aišku, mes galime kažkaip tai veikti. Bet tai nėra racionalios refleksijos, kuri visų pirma, man atrodo, yra filosofijos, reiškia, pagrindinis segmentas. Nu, koks nors esminis elementas. Analitinė filosofija Lietuvoje. Kodėl jūs tik mažai? Geras klausimas, į kurį visų pirma norisi reaguoti klausimu gal ir pačiam savo, ar tikrai mažai. Nes jos nėra labai mažai. Nu, ta prasme, kad jos yra. Ir aišku, jinai nedominuoja instituciškai taip, kaip jinai dominuoja, ten, sakykime, Amerikoje ar Anglijoje. Kodėl jinai nedominuoja, jeigu taip formuluotume klausimą, tai jinai nedominuoja dėl, aš manau... Nu, jūs taip, vis tiek aš turiu pasakyti, jūs taip pasakėt, kad, sakykime, proporcija 3:1. Bet padarysiu kiekybinį straipsnių tyrimą, aš garantuoju, kad bus nedaugiau 20% analitinių straipsnių. 20%? Nedaugiau, manau. Ne, ko gero tikrai nedaugiau. Nes dominavimo, nedominavimo santykis gali pasirodyti, kad, nu taip sakykime, 3:1, ten 60-40, bet... Ne, čia kaip kur ir kaip ten ką pavadinsi, kokia reiškia, kaip sugrupuosi likusius 80. Ar pasakysi, kad jie irgi yra kažkokia tai vieninga, reiškia, srovė, ar ten irgi išsiskaido visi reikalai. Buvo labai keista, mes kažkada diskutavome su kolegom apie Vilniaus universiteto filosofijos studijų programą ir aš kėliau klausimą, kodėl taip mažai analitinės filosofijos. Nu, nes jos šiuo metu yra iš tikrųjų daugiau negu jos buvo prieš 20 metų. Prieš 20 metų tai faktiškai bakalauro studijų programoje analitinės filosofijos nebuvo visiškai. Nu, logikos įvadinio kurso nevadinkim analitinę filosofiją, o nieko kito nebuvo. Dabar Frėgės pavardė per 4 metus neskambėjo visiškai. Ten buvo, nu, pozityvizmas buvo dėstomas tik tai, ko gero, gal šiek tiek jisai buvo paminimas 4 kurse, ten kalbant apie, reiškia, 20 amžiaus, reiškia, pirmąją pusę, bet kadangi bakalauro studijų programa to ir baigdavosi, paskui magistrantūroje ten reikėdavo ieškoti. Bet atsakymas buvo, reiškia, viena vertus iš vyresnių kolegų, kurie dalyvavo programos sudarime, kad ji yra per sudėtinga studentams.
aiškiai, jiems reikia kažko paprastesnio. Kas, nu, mažai mane įtikinantis yra atsakymas. Kitas, reiškia, buvo iš jau labiau mano kartos kolegų reakcija buvo, kai aš bandydavau irgi sakyti, kad disproporcija yra tarp kontinentinės ir analitinės, priimkime tą žodyną, tos perskiros. Tai tie, kurie laiko save labiau kontinentinės filosofijos žmonėmis, jie nustebę sakydavo, nejaugi tu galvoji, kad tos kontinentinės filosofijos yra daug. Ir tada jų manimų toj programoje nėra nei kontinentinės filosofijos, nei analitinės filosofijos. Tada, o tai pradėjom galvoti, o kas tada toj programoje yra? Paaiškėjo, kad toj programoje yra filosofijos istorija. Iš esmės, iškia didžiaja dalimi mūsų programa yra suręsta ant filosofijos istorijų. Dabar, jeigu žiūrėti šiaip, taip jau atsietai ten nuo studijų programų ar nuo dar kažko, tai man atrodo, kad analitinės filosofijos mažai Lietuvoje, aš čia taip labai spekuliatyviai, leidžiu savo labai laisvai dabar kalbėti, ne, tarsi nespaudai, reiškia, tai būtų daroma. Tarsi mes čia vat, paleidžiame, reiškia, mintis patikrinimui tik tai. Man atrodo, kad tai yra susiję su geopolitinė mūsų situacija. Tai yra su situacija, kur mūsų mąstytojai vat, yra įveiklinami, mūsų visuomeniai reikia, kad mūsų, reiškia, protai galvotų apie mūsų tautinę tapatybę, apie mūsų, reiškia, geografinę tapatybę, apie mūsų išlikimą, apie mūsų, reiškia, grėsmes, kurios kyla mūsų tautai ir panašius dalykus. O ne apie tai, kas yra, reiškia, skaičiai. Tiesiog pati 19 amžiaus nacionalinis judėjimas, reiškia, lietuvių, jisai diktuoja tam tikrus prioritetus tematinius, iš kurių mes iki dabar neišsivaduojame, tas lituanistikos prioritetas humanitariniams mokslams yra uždėtas iki pat dabar, bet nemaža dalimi tai yra susijęs su tų tokių neatidėliotinų tarsi, reiškia, rūpesčių sprendimų, kai mums reikia ten paaiškinti, kad mes, kas mes esam, kas yra kultūra, ką mes turime, reiškia, padaryti. Mes nesame išsprendę šitų klausimų absoliučiai jokiame lygyje ir tada turime bandyti kažkaip tai juos išspręsti ir tas socialinės turbūt filosofijos ir kultūros filosofijos dominavimas. Ar tai būtų, reiškia, jinai ten kontinentinė, ją galima vadinti ar ne, aš nežinau, bet aš galvoju, kad mūsų, ta prasme, lietuvio gyvenime 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, tarpukaryje, pokaryje, reiškia, tai buvo turbūt aktualiausi klausimai. Nu ir aišku, jau 20 amžiaus pabaiga, vėl sąjūdis, vėl, reiškia, iškyla tie patys tautinio tapatumo, kas mes, kai lietuvis klausia, reiškia, kas aš esu, ir pasaulį bando save suvokti, jisai bando save kažkaip tai vat, suvokti per savo tą tikrai tokią geopolitinę patirtį, kuri nepalieka jam laiko, va taip kaip lordas, reiškia, raselas, gali sau leisti. Tikrai mažiau imperialistiniai dideliai šaly, reiškia, dideliai nacijoje būdamas, jisai nejaučia to poreikio, tą tapatumą taip smarkiai reflektuoti. Čia yra tokia mano spekuliatyvi tezė, kad analitinė filosofija atsiranda tokio vat, saugioje aplinkoje, kurioje vat, visuomenė iš tikrųjų sudaro sąlygas savo mąstytojams dirbti su klausimais, kurie pavojuje gyvenančioj, reiškia, beveik nuolatiniam pavojuje gyvenančiai tautai yra absoliučiai nerelevantiški. Ir kuriuos sunku susijęti yra su tuo, kas tai tautai yra svarbu. Įvesti, reiškia, kažkokį ontologinio klausimo sprendimą, metafizinio, epistemologinio pagaliau klausimo. Netgi kalbos filosofijos klausimo, tiek kiek jisai yra atsietas nuo konkrečios lietuvių, reiškia, seniausios indoeuropiečių gyvos kalbos klausimų, jisai yra paprasčiausiai neaktualus. Ir gimbutinį išvarstą. Ir gaunasi tada taip, kad mes nebeturime vietos šitiems, nu, tai nėra prioritetas. Tada reiškia, kadangi yra riboti resursai, tų žmonių yra mažai, institucijų akademinių, pavyzdžiui, nu, tarpukaryje, 19 amžiaus pabaigoje iš viso nėra, tarpukaryje yra Kauno universitetas, jame yra ta filosofijos katedra, kurioje, reiškia, mes turime žmonės, kurie dirba su tais klausimais, ką mes turime. Yra Maceina, yra Šalkauskis, reiškia, yra ta publika. Tai man atrodo, kad Lietuvoje filosofinės, reiškia, tos minties toj visoje raidoje, analitiniai filosofijai, kaip ir bet kokiai tokiai fundamentaliai ontologijai, ar, ne, ar kažkokiem tokiem, reiškia, bendresniem, nukultūrintiem, nutautintiem klausimam vietos tiesiog mažai yra. Dabar kas vyksta toliau? Toliau analitinė filosofija atsiranda ir realiai jinai pasirodo Lietuvoje, tik tai pokaryje. Reiškia, jinai atsiranda sovietmečių. Jinai atsiranda sovietmečių, kaip bene vienintelė galimybė greta filosofijos istorijos, antikos, reiškia, arba su viduramžiais ten, kadangi teologija jau yra sudėtingiau, bet antikos yra filosofijos istorija, yra logika, loginė analizė kalbos, reiškia, ir kitų dalykų, kuri yra ideologiškai neutrali.
Reiškia, žmogus gali išvengti visokių dilemų su savo sąžinė, akademinį darbą dirbdamas ir nepaisant to, kad jis yra priverstas pacituoti Leniną, pacituoti Marksą ir ten apsimesti, kad jisai užsiima dabar vakarų filosofijos, reiškia, buržuazinės filosofijos kritiką, jisai vis dėlto gali šitos klausimus dabar jau spręsti, bet jisai juos sprendžia tik tai dėl to, kad jis yra priverstas nespręsti visuomeninių klausimų. Kas įvyko? 90-ais metais visi mūsų, reiškia, analitinė filosofija užsiminėjo žmonės momentaliai, reiškia, ar analitinė filosofija, ar mokslo filosofija užsiminėjo žmonės, mūsų profesūra momentaliai persiorientavo į politinę filosofiją. Moment, ta prasė, tai perėjo į tą filosofiją, kurią jie negalėjo užsiminėti visą tą laiką. Mes matome, reiškia, profesorius Nekrašas į politinę teoriją pereinam tuoj pat. Reiškia, Algirdas Degutis faktiškai pamiršta kalbos filosofijos tyrinėjimus fundamentalius, kuriais užsiminėjo, susidomi, reiškia, politinė mintim. Rolandas Pavilionis, okei, reiškia, jau baigęs beveik savo akademinį darbą rimtą ir dirbdamas tenai rektorium, susidomi politikai ir pereina, reiškia, nu, ir Pavilionio raštai irgi vėl įgauna tą tokį bendrakultūrinių pasvarstymų pavidalą, tie visi vėlesni. Nieko nebėra. Tai, kas buvo, reiškia, topinės knygos Pavilionio kalba, logika, filosofija, rusiškai išleista truputį, reiškia, detalesnė monografija, kuri vadinosi, bijau dabar pasakyti, kaip, tada Degučio tik tai rusiškai išėjusi knyga Jezik myšlėnė distvitilnest, kuri net nėra, reiškia, išversta į lietuvių kalbą. Aš kažkuriuo metu klausiau Degučio, ar jisai negalvoja, kad verta ją būtų išversti į lietuvių kalbą. Degučio sako, kas išvers. Nėra vertėjų, kurie būtų kompetitingi išversti šitą knygą. O jinai dabar rusiškai faktiškai viskas. Nu, dabar aš manau, kad gal Rusijoje kas nors ir skaito, bet labai abejoju, kad plačiai, o Lietuvoje jinai turėtų tam tikrą skaitytojų ratą, bet jinai yra dabar užrakinta dėl to, kad yra kalbinis barjeras. Tai yra Degučio straipsnių rinkinys, kalba pažinimas, tikrovė, galbūt jisai taip ir vadinasi, o gal dabar aš jau kažką truputį painioju, bet yra prieš kokių 10-15 metų išleista Degučio straipsnių vertimų rinktinė. Tai tiek turime. Nekrašo turime, reiškia, irgi rusiškas knygas, arba lenkiškai net kai kurios buvo išverstos, išleistos Lenkijoje, apie tikimybinį žinojimą, apie panašius dalykus. Ir tada ta tradicija visiškai nutrūko, nes faktiškai analitinė filosofija nustota buvo užsiminėti tuoj pat. Nes jinai nebebuvo, reiškia, ta priebėga, kur tu galėjai pabėgti nuo ideologinių, reiškia, gniauštų. Viskas, tu galėjai dabar užsiminėti viskuo. Ir tada buvo labai daug iš tikrųjų dalykų, apie kuriuos mes net nebuvome girdėję. Tai jeigu Pavilionis buvo parašęs pakankamai normalią knygą, reiškia, apie kalbos filosofiją, kurioje jis citavo ir Kvainą, ir Kripkę, ir Serlą, reiškia, buvo ir Čiomskį, buvo susipažinęs su visa to meto, reiškia, sakykime, 8-ojo dešimtmečio visa aktualiausia literatūra, kas kartais irgi stebina, kokiu būdu, reiškia, žmogus turėjo prieigą prie, reiškia, viskas buvo. Bibliotekose, jeigu ne Vilniuje, tai Maskvoje, matyt, buvo galima prieiti prie visų vakarietiškų tekstų ir juos skaityti, bent jau vat, šitą tematiką. O tada mes matome, kad, nu, staiga paaiškėjo, kad labai daug ko nebuvo. Fuko, pavyzdžiui, sovietmečių ten kokio nors, nu, praktiškai niekas nebuvo girdėjęs, ten tas vasdeliozas, ar ne, reiškia, vat, visa ta tradicija, kurią mes turėjome. Ir tada ateina labai galingas, reiškia, nu, aš manau, kad humanitariniai lietuvių kultūrai paskutinius, reiškia, vat, tos dešimtmečius, vertinant labai didelį poveikį padaręs, nu, programinis įskiepis, tai yra Atviros Lietuvos fondo knygų programa. Atviros Lietuvos knyga, Sorošo finansuotas, kuris staiga pasipila vertimą į lietuvių kalbą. Iškia, mes dabar galime drąsiai mesti lauk faktiškai, nu, didžiąją dalį knygų, kurias turėjom skaityti rusiškai. Anksčiau buvo didžiausia vertybė, tai buvo filosofijos istorijos chrestomatija, va, tai lietuviškai išleista, Genzelio Rickevičiūtės, Plečkaičio, reiškia, Retkoliai, Ozolo redakcinės grupės knyga, kurioje iš tikrųjų buvo va, tos laisvos minties kažkokie trupiniai, kažkokie tai elementai, netgi ir 20 amžiaus, reiškia, filosofijos kažkiek, o tada staiga Atviros Lietuvos knyga. Ir vėl stulbinantis dalykas analitiniu, reiškia, filosofijos tradicijos žmogui, analitinės filosofijos autorių Atviros Lietuvos knygos programoje nebuvo išversta. Faktiškai niekas, nu, vienintelį galime pavadinti Bernardo Williamso, reiškia, etika ir filosofijos ribos. Ethics and the Limits of Philosophy, Nijolės Radavičienės, reiškia, išversta knyga. O didžiai, bet nėra nei Kripkės, reiškia, nei Kvaino jokių vertimų, ne, nes viskas buvo versta didžia dalim vėlgi orientuojantis į platesnius poreikius, tai į socialinę teoriją, ar ne, į tos, reiškia, socialinės tikrovės refleksijas, kurios, arba į tekstus filosofinius, kurie turėjo įtakos socialinių, tai
supratimui susiformuoti apskaitai apie tai, kas yra humanitariniai mokslai 20 amžiaus antrojų pusėje. Ir ta masė vertimų, kurie, reiškia, ateina staiga, jie yra į kitką orientuoti. Jie kūrė, tam tikrą prasme, jeigu žiūrėti, jie kūrė visai kitokį filosofijos paveikslą, negu tu pamatytum Amerikos arba Anglijos institucijose. Nebūtinai bloga, bet tiesiog kokybiškai kitokį. Orientuota vėlgi į kitas problemas, atliepinti kitokias aktualijas. Tai čia atsakant į klausimą, kodėl nedaug. Tai paskutiniu metu nedaug dėl to, kad yra gaila, bet nutrūko ta sovietmečių užsimezgusi visai neprasta analitinės filosofijos mokykla, kuri buvo, reiškia, Pavilionis, sakykime, Nekrašas Degutis, kuri išsibarstė, jinai subirėjo elementariai. Ir tai, ką mes dabar po truputį bandom daryti, tai atkūrinėti iš naujo. Kažkokio testinumo jinai turėjo per Pavilionio turbūt vienintelį aktyvų tokį, reiškia, aktyvesnį toj prie analitinės filosofijos prisišlėjusi mokinį Šaulauską, kuris vis dėlto, reiškia, jeigu jo paklaustum, jisai turi priejautą, reiškia, analitiniai filosofijai, bet jisai stovi, reiškia, dviem kojom per abi tradicijas, ar ne, jisai stovi ir analitinės kontinentinės perskyroje ir reflektuoja abi pusės. Tai toj vietoje jisai testinumo to specifinio knibinėjimosi, reiškia, po analitinę problematiką jis neperėmė. Tiek. Ir tada reikėjo ieškoti jo, reiškia, vat, iš kažkur kitur. Tai tas prieauginėja ir aš manau, kad tas interesas auga pamažu, atsiranda ir tų jaunų žmonių, kurie domisi tom problemom. Gal tas, reiškia, gerėjantis gyvenimas, tas ekonominis ir bent jau tariamas kažkoks tai saugumas, kurį mums suteikia NATO ir Europos Sąjunga, jisai leidžia vat, mums įsileinėti į tuos tyrimus. Tai yra labai hipotetiška, tai ką aš kalbu, tai nėra, reiškia, nei eksperimentais, nei tyrimais kokiais nors patikrinta, bet tai yra tokia spekuliatyvi linija, kurią aš taip atbrėžčiau kaip paaiškinimą, kodėl mes to neturim. Tai yra, kad mūsų tie protai, reiškia, pabėgo į kitas kryptis, į kitą problematiką, o nauji dar užtrunka laiko užaugti. Bet terpė susikūrė vat, per tuos vertimus ir per visą kitą irgi tokia, kad tu knyginė, tos analitinės filosofijos irgi nepamatai. Nekrašo pozityvus protas padėtas yra prie pozityviosios psichologijos, reiškia, self-help knygų. Tai jūs teigiat, kad analitinė filosofija per mažai egzistencializmo, per mažai politikos yra. Bet manau, tas momentas galioja ne tik tai analitinė filosofijai. Bet apskritai galbūt tai kultūrai aukštai, kad ir ką tai reikštų. Kitaip tariant, prieš metus buvo tokia akcija Vilniaus universitete paskutinis prioritetas. Ar kažkas pasikeitė po jos? Kultūrinė prasme tai turbūt pasikeitė mažai kas. Aš manau, kad, bet tas paskutinis prioritetas, jisai buvo orientuotas tarsi į politikus. Jisai buvo orientuotas į tai, kas yra politikų programuose įvardyjama kaip prioritetas. Partijų programuose, reiškia, mokslas ir švietimas yra prioritetas. Bet kai reikia dalinti biudžetą, tas prioritetas tampa paskutiniu. Tai tas paskutinis prioritetas buvo dėl to. Dabar aš galvoju, paskutinio prioriteto, aišku, pikas tai buvo, taip sutapo. Ir kai kas bandė, tiesą sakant, aš taip suprantu, kad vyriausybės rūmose buvo bandoma paskutinį prioritetą susijęti, ar paskutinio prioriteto akcijas susijęti su rektoriaus rinkimais Vilniaus universitete ir su praėjusios kadencijos rektoriaus rinkiminė kampanija. Bet taip jau gavosi, kad rektorius turbūt savo, reiškia, kampanijoje atrado galimybę prie to prioriteto, reiškia, judėjimo prisijungti ir jį palaikyti gal šiek tiek labiau matomais būdais, negu būtų kitaip buvę. Galvoju, reiškia, pats judėjimas tokiais bliksniais, jisai veikia turbūt kokius tris, jau trejata kokių metų. Man atrodo, kad ta pirmoji tokia ryškesnė akcija Gedorkų, reiškia, filosofijos fakulteto kieme, tų vadinamų, reiškia, laidotuvių giesmininkų, kurie apraudojo aukštąjį mokslą, kai buvo priiminėjamas biudžetas. 2018 metų, reiškia, tai buvo 17 metų pabaiga.
Tai dabar sakyti, ar tai davė kažką, ar nedavė, nu, yra keblų, nu, į programas matome, kad įrašė daugiau. Ar čia būtent paskutinio prioriteto yra indėlis ar ne, bet tarsi apie mokslą ir apie švietimą. Nu, vėl yra kalbama, ar kokiu veiksmu tai pavirs, yra sunku pasakyti. Šalia yra kitas segmentas, tai kad, nu, iš tikrųjų, kažkokiu, ar dėl paskutinio prioriteto ar ne, vėlgi patikrink dabar, kaip būtų buvę, jeigu būtų buvę, bet, nu, dėstytojų atlyginimai pakitė. Nuo 2017 metų pabaigos, kai buvo matoma, kad šiaip jau tai absoliutinė išraiška, absoliučiais skaičiais dėstytojų atlyginimai yra pasikeitę. Kas yra šito vietoje, jeigu čia yra mūsų vis dar pokalbio tema, ne iki galo tenkinančių būdų išspręsta, tai yra tai, kad biudžeto dalis, santykinė reiškia biudžeto dalis, lyginant su bendrojo vidaus produkto, bendrojo vidaus produkto dalimi, biudžeto dalis, kuris sudaro bendro vidaus produkto dalį santykinai, mažėja toliau mokslui, reiškia, skiriamų biudžetinių asignavimų, reiškia, suma bendra per metus, jinai neauga tiek, kiek auga bendras vidaus produktas šalies. Tai reiškia, kad jinai mažėja atžvilgiu jo. Ir tai yra negeras signalas, ir tai yra tai, ką paskutinis prioritetas bandė išryškinti ir, nu, su kuo labai sunkiai dabar čia kažką galima padaryti, o ypač šitom COVID-o ir laukiančios ekonominės krizės akivaizdoje ir panašiai. Kad savivoka kažkiek tai reiškia akademikų kai kurių keitėsi, tai taip, bet paskutinis prioritetas, tai, nu, jisai parodė vieną tokį reiškia dalyką, kad net Vilniaus universiteto akademinė bendruomenė viso universiteto mastu yra, nu, toli gražu ne vieninga šitais klausimais. Yra dalis, reiškia, universiteto bendruomenės pasakė, kad jie prie paskutinio prioriteto bandymų galbūt streikuoti, galbūt dar kažkaip kitaip, prie protesto formų nėra linkę prisijungti, nes jiems gerai kaip yra. Juos tenkina, reiškia, ta situacija. Ir nesakysiu dabar, iš kurių fakultetų čia tie signalai atėjo, bet sakykime, reiškia, kad dalis fakultetų labai aiškiai parodė, kad jie nemato čia jokių problemų, kurias reikėtų taip, reiškia, protesto formomis kažkaip tai vienai per kitaip spręsti. Fizikai. Nu, ne tik. Ne. Paprastai fizikai nebuvo turbūt net apskritai tarp tų, kuriuos aš čia dabar turėjau omeny, bet... Da, atsiprašau. Bet tarkim, reiškia, tai fizikai yra, jo, aš manau, kad paskutinis prioritetas, aišku, labiau tapatinamas yra ir siejamas su humanitarais, žinoma, kad su humanitariniais fakultetais universiteto. Didžiaja dalimi, reiškia, su tokiais humanitariniais ir socialinių mokslų fakultetais, tai, reiškia, filosofijos fakultetas, jis nėra išimtinai humanitarinis, bet prie jo jungiasi, reiškia, ir filologijos fakulteto žmonės vieto paskutinio prioriteto ir panašiai. Bet kur dabar ta mintis mūsų eina? Mintis eina maždaug į ten, kad, nu, kas pasikeitė, kad tas paskutinis prioritetas pakeitė. Aš manau, kad jisai pakeitė tam tikrą prasme, taip jau labai pastebėti gal tą yra sunku, bet jis pakeitė tai, kad mokslininkai gal truputį permastė, nesuabsoliutinant niekai, bet yra ženklų, kad kai kurie iš mokslininkų tikrai permastė arba bent jau sureagavo į tai, kad reikia visuomeniai daugiau atvirumo truputį rodyti. Tai yra, kad reikia pasirodyti, reikia būti daugiau matomiems, reikia pabandyti visuomeniai kažkaip tai parodyti save. Tai aš nesakau, kad to yra pakankamai, kad to yra ženkliai, bet kad to yra daugiau, šiek tiek daugiau negu buvo ir kad žmonės bent jau jaučia tokį poreikį, jie jaučia tam tikrą galbūt diskomfortą, kai jie negali, neturi sąlygų arba neturi patys galbūt kažkokių tai galimybių visuomeniai paaiškinti, ką jie daro. Paaiškinti, kad tai yra vertingi dalykai, kai jie jaučia, kad tai yra galbūt net neklausoma, reiškia, tų argumentų, bet jie jaučia tam tikrą poreikį to paaiškinimo patys. Aš galvoju, kad paskutinis prioritetas viduje bendruomenės davė tokį, reiškia, tam tikrą va, tokį savirefleksijos elementą. Kad mes neturime tik tai, reiškia, manyti, kad tai yra visuomenės problema, reiškia, kad mūsų tyrimai nėra finansuojami, kai mes nepaverčiame tų tyrimų mokslo, reiškia, problema. Bet kitas dalykas, kuris pasirodė, tai, man atrodo, aišku, yra, kad iš tokios ten peticijos, reiškia, kiek parašų surinkdavo ir dėmesio, kad tas paskutinio prioriteto problemos kelimas ir pati problema, reiškia, mokslo šitoj visuomeniai yra pakankamai
mažam ratui aktuali. Tai yra platesnė visuomenės daliai, tai yra toli gražu neaktualu. Viena iš reiškėtinai peticijų susijusi su mokslo dalykais, surinko gerokai mažiau parašų ten online, reiškia, kažkokiai platformai, negu kažkokios tai ten driftingo aikštelės Marijampolėje uždarimo klausimas ir ten skyrėsi keliais kartais, reiškia, parašų skaičiai. Tai gali įsivaizduoti, kad, nu, ko mes dar nemokame, tai mes nemokame tų, reiškia, vat, problemų paversti visuomenėje aktualiom problemom. Kodėl taip yra? Galbūt iš dalies dėl to, kad, nu, nemaža dalis žmonių turi tikrai didelių labai keblumų. Nu, čia yra posovietinės ir tokios, reiškia, po, man atrodo, didelių lūžių ir ekonominiam nesaugume gyvenančios visuomenės požymis, dėl to daugelis žmonių, nu, linkę rūpintis savo gana tokiu artimu ratu. Ir solidarumo joje trūksta viena vertus, kita vertus, kad iš tikrųjų tai atrodo kaip kažkokia tokia, nu, ką mes čia sprendžiame. Netgi, reiškia, dabar jau biochemikai atsikvėpė, reiškia, net ten gyvybės mokslų centre žmonės sako, bet tu pagalvok, prieš pusę metų būtum padavęs paraišką kokiam nors tyrimui vyriausybės finansuojamam tyrinėti kažkokius šikšnosparnių virusus. Kas būtų pripažinęs, kad tai yra aktualu? Dabar tai yra prioritetinė kryptis, reiškia, pinigų srautas tai yra nukreiptas į ten, o prieš metus tokios paraiškos buvo išjuokiamas, kaip visiškai kažkokia savo intelektualinio hedonizmo tenkinimas valstybės sąskaita. Nu, tai jau ta komunikacijos problema tokia išlieka. Kaip padaryti, kad tos mūsų problemos būtų, kad priimtos kaip visų problemos net žmonių, kurie yra toli nuo akademijos. Ir paskutinis prioritetas kartais, man atrodo, ir save pagaudavo ant tos retorikos tokios pavojingos, kada jie sakydavo, jie pradėdavo lyginti ten savo atlyginimus su supermarketų kasininku ar, reiškia, tolimųjų reisų vairuotojų atlyginimais ir ta priešprieša. Tada tu supranti, kad tas segmentas visuomenės tikrai nepasakys tau, kad tu vertas esi kažką čia daugiau turėti ar panašiai. Nereikalinga, problema yra visai kitur, kad ta visuomenė tiesiog, nu, vat, nemato, kad akademinis, mokslinis, reiškia, mokslų grįstas akademinis bendravimas, bent tam tikroji daly, reiškia, akademiniai bendruomeniai, kad ir siauresniai, yra iš tikrųjų visai visuomeniai kažkaip naudingas. Tai čia yra viena vertus kaltė pačios akademinės bendruomenės, kad jinai pripratus yra turbūt per daug uždarai gyventi. Kita vertus yra ir, nu, vat, kažkaip iš kitos pusės to susišnekėjimas tokia. Čia paskutinis prioritetas, aš manau, ką padarė, šiek tiek atkreipė dėmesį į tai. Bet visų pirma dėmesį pačiu akademiku, o ne kažko kito, nes matomumas to paskutinio prioriteto nebuvo labai didelis. Dėstu jau. Ačiū Jums už laiką.